Labą dieną. Labą dieną visiems. Labas, turim iškart pristatau svečią greitai, nieko nelaukiam, svečiuose turim matą, bebaimį, 777 ir visokį kitokį bebaimį. 777. Cimbolą. Kaip sakant, jau kaip ir rašiau pristatymę, tai be abejonės vienas geriausių Lietuvos MTT žaidėjų. Nelabai kas ginčysis dėl to fakto. Nesiginčysi? Ne, pats tai ne. Gerai, okay. Tai pakalbėsim apie tai, kaip jisai tapo to geriausių žaidėjų ir su kokiais sunkumais susidūrė, kaip keliavo link to ir taip toliau. Pradžiai dar palauk, dar tu, kol, tai pristatysiu dar mūsų partnerį, tai kaip visada Summer, šalčių džiovinti vaisiai ir uogos. Čia bus, duosim matui ir gretai dovanų. Yra braškės, obuoliai, šilaugės ir avietės. Braškės augintos Lietuvoj, jų pačių, visi kiti vaisiai irgi auginti Lietuvoj, bet, nu, arba Lenkijoje gali būti, nežinau tiksliai. Bet gaminti čia vietoj, žodžiu, naujas atsidaręs fabrikas, paleis pirkybą, ieškokit parduotuvėse, sveikas, geras užkandis, belia kaip gerai. Taip, visi girdėjot, ieškokit pratuvėse. Ja. Summer. Algis, čia yra algis šitas. Algis. Algelis. Nu ką, tai važiuojam. Turim visai nemažai klausimų ir žiūrovų, tai reikia čia daug temų aptarti mum, kad viską suspėtumėm, nes yra apie daug ką pašneikėti. Gerai, važiuojam. Čia tau nebus kaip pas Jeff Grossas, žinai, kad ten praplauki ir viskas, žinai, lengvai. Čia mes tai labiau pakamantinėsim kaip nors. Tai davai nuo pradžios tada, nes aš kaip, aš žiūrėjau tą podcastą su Jeff Grossu, tai supratau, kad tu Lietuvoj nesi žaidęs kazino niekad. Ne, nes esu tik sužaidęs dviejose karaliuose 18 tai, metų. Tai va, nuo to gal ir... Niekada nesulaukiau, neturėjau kantrybės išlaukti 21 metų, tad emigravau į užsienį. Dar turėtum turėti tą tiketą, kur laimėjai kaip geriausias Lietuvos žaidėjas. Taip, sakė, 100 eurų, čia būna šeštanys, dviejų dienų turnyras, sako būtinai, tai dar netenka kažkaip... Bet sudalyvausiu vis tiek dar... Šeštąjant, dviejų turčių toks būna. Kaunėša? Čia kaž... Vilniuje gal. Nežinau, nėra tik turnyje. Ar vienos dienos, 100 eurų, nežinau, prieš kažkiek metų tai buvo. Aš... Dabar tai nežinau, kaip ten viskas. Tai va, ką galiu pasakyti, visada buvau toks imlus ir labai, labai buvau gabus kortose, šakmatuose, tokiuose visokiuose galvosikiuose ir panašiai, taip. Tai, ja, kaip ir su draugais pradėjom žaisti for funui, vos ne nuo pradžių tipo iš degtukų, po to iš centų, tada jau peraugo ten litais ir taip toliau, bet tas buvo tiesiog kaip laiko leidimas. Bet čia kiek tau metų, 14? Čia viskas, nu, kokių 12 metų, tai tiesiog iš degtukų, po to peraugo jau į centus, ar ten iš kokių izdivalkių, nu, bet žinai, tai čia pradėjai, nu, iš kart nuo pokerio, ar ten... Ta... Ne, iš pradžių žaidėm trinka, ten... Oi, žaidėm viską, ir tūkstantį, ir ten ramzą, ir trinka, ir ten... Tik pokeris, tik po to atėjo, kai pasirodė tie visi video. Mhm. Okay. Ir guoga labai buvo akcentuojamas Lietuvoje, kad čia Lietuvius laimė milijonus, tai taip Lietuvoje, manau... Visi užsikabinojant tą. Ai, tai aš kaip buvau va, čia šitoje studijoje pas Pralaškį vieną šaltą, jie manęs klausė kažkaip, tai ar guoga davė didelį impulsą Lietuvos pokerį. Aš kažkaip tai, man tai nėra taip, kad aš būčiau iš jos sužinojęs kažkaip tai, kad, nu, aš irgi ten, aišku, esu žiūrėsiu su tos video, ten on your bike ir toliau, bet aš negaliu pasakyti, kad jisai buvo tas toksai žmogus, kuris pastumėjo, tai man vat įdomiau. Tu vat sakai, kad buvo, ne? Aš tai jaučiu, kad buvo tą jaunesnį kartą gal. Jau kokių, nežinau, 90-tų ir truputėlį vėliau, tai nes aš apie pokerį sužinau vien iš tų video realiai. O, čia naujas žaidimas, pabandom. Realiai, okay. Net taisyklį nežinodami, mes žaisdom mokykloje kolidoriuose ten. Mm. Ten, kur trys poros bytina tripsus, ten kokias tokiamis taisyklėmis.
O po to, kas buvo prirolai, sakė, internete, taip toliau. Tai tu pasakojai, kad brolis tave kažkaip atvedė, ne? Tam gavos taip. Ja, brolis parodė tą internetinį labiau pokerį, nes jis tuo metu buvo universitete kaip studentas, tai jis jau grindo kešą. 2.5, 1.2 cento iš mažesnių limitų, bet labai, labai gražiai prisidėdavo be variacijos kiekvieną mėnesį po kelis šimtus dolerių. Tai jis man parodė, bet aš per visur mėčiausi. Šiek tiek žaisdavau rolus, kešą, siningau, heads-upus, realiai bet kas, tiesiog. Pokeris, visur norėjau tiesiog challenge'ti visus ir beatinti, nes turėjau didelį jėgo. Labai kompetitingas esu, nes visą gyvenimą sportavau. Iš pradžių dziudo sportavau, tada futbolą, atletiką, tai visur reikėjo varžytis. Tai tas pokeris, manau, padėjo, nes nenori būti tas loseris. Nenori, jeigu kažką blogai padaryti, tada save labai kaltini, bet atsiemi tam dvigubai papildomai. Ir gal turiu tą ne kad rutiną, bet užsispyrimą gerą. Jeigu užsispiriu kažką, tai nepasiduosiu. Jeigu jau mane bytina, bet vis tiek nepasiduosiu ir bandysiu per negaliu. Čia tokia, jo, čia tas, tie sportininkai kažkaip visą laiką turi tą tokį ateinant. Tokia girdėjau mintį, kad per kas kažką, tai čia turbūt iš pokeristų Instagramo storiuose ar kažkur tai, kad visuose sportuose, norint pasiekti kažkokį normalų, geresnį lygį, kad galėtum iš to gyventi, tai turi būti baisiai geras. Sakykim, ten, nu, tenisas, ne, ten koks nors, kad tu galėtum iš teniso normaliai gyventi, ten top 200, ne, ten futbolininkų, nu, okay, gal toks, ten rasi klubą, skaičiuokim, koks bus. Lietuvoje top 10 tik. Nu, Lietuvoje ten, jo. Bet, o va pokerį gali būti koks nors top 5000 ir vis tiek gerai gyvensi ir uždirbsi ir normalius pinigus gali iš to daryti. Taip, tai iš tos pusės tiesiog, nežinau, laikas, investuotas laikas gali kažkiek atitinkamai apskaičiuoti, kokia yra graža, atitinkamai ką žaisi. O šiaip kaip kiekvienam sporte ar bet kuriam dalyke yra daug top žaidėjų ir yra kiti, kurie... Nu, kaip darbą pasirenka, tarkim. Pokeris, aš visada galvoju, kad pokeris labiau kaip sportas yra, nes tu turi save trytinti kaip sportininką. Tai yra ir rutina, ir pasiruošimas, ir tobulėjimas. Čia tas pats kaip kokiam, nežinau, tenise. Tu turi treniruotis, kad tu būtum geresnis. Tai, o daug iš tikrųjų, nu, Lietuvoje tas pragyvenimo lygis, kad net nei tu uždirbęs 1000, tarkim, gali normaliai gyventi. Tai Lietuvoje labai daug, sakyčiau, yra tų vidutinių grinderių, kurie trytina tai kaip darbą. Tiesiog ateina, pasirenka, žaidžia, atidirba 8 valandas į dieną, grįžta namo, ten dažnai pakirisi net ofisą kokį numuojasi, kad vos negaunasi, pasidaro lygiai kaip darbą. Yra dabar, taip, tai dabar tai tikrai taip yra. Ir taip, kad daugie. Nėra gal čia visai blogai, žinai, ta prasme. Ir... Ne, labai gerai ir... Tik tai, jo, vat, apie tą mintis, kad dažnai sportininkai tai turi tokį labai aišku tikslo sėkimą, daug labiau, vat, būtent tą varžymasi tokį momentą. O jeigu tu jau pokeris skaitai kaip darba, tai jisai biškį išnyksta ir gal tas, vat, stabdo, vat, šitas momentas toks, vat, yra. Taip, ir jeigu kaip darba, tai gal labiau ir tos rizikos bandai privengti kažkuriose vietose irgi. Nu, tai jo. Nes man bent jau asmeniškai, aš net niekada negalau, kad galėčiau uždirbti didelę sumą pinigų iš pokerio. Aš aplamai buvau tokio įstikinimo, kad kas laimi Sandy Milioną, jie niekada negauna tų pinigų. Kaip kokia tiesiog mafija, nežinau. Ir Poker Starsom gražina, ne? Taip, tai kai pirmą kartą kešautą padarėjau, tai atsiminu, kas 5 minutės savo sąsitą tikrinausi ir vėlavo porą dienų ir galvo, nu, jau... Aišku. Ai, taip, kai tu... Ai, kai kešautą padarėjai. Kai pirmą kešautą iš pakarstarų padariau ir galvau, kad man buvo gal 18 metų, gal 12 tokas buvau.
Ir ta suma buvo, neatsimenu, gal $1,000, tai ta suma buvo milžiniška, kaip 18 mečiai. Tuo metu, jo. Ir aš galvau, kad nu, nepasieks ta suma, arba gal ir pasieks, bet jau neaišku. Ir galvau, bet jeigu ten jau didelė suma, tarkim, 100,000, tai jau be šansų. Nu, tokia buvo įstikinima. O ką čia daro? Bet tai, žiūrėk, tu su tuo požiūriu iš karto tu turėjai vat, pradėdama žaisti, ar jis tau paskui kažkur tai vat, karjeros metu jau atėjo tas supratimas toksai? Ai, dėl pinigų, šiaip kai buvau jaunesis. Dėl varžymosi pačiu. Dėl varžymosi, dėl ko? Nu, kad, vat, kaip tu sakei, kad ar kai pradėjai pokerį žaisti nuo pat pradžių kažkiek, nu, iškirimčiau, ar tu iškart jį žiūrėjai kaip sportą, kuriam reik varžytis, ar nu paskui kažkada atėjo tas toksai? Aš iš tikrųjų visą laiką žiūrėjau kaip papildomą veiklą, kad tiesiog prisidėt kažką, visada galvojau, kad, nežinau, arba noriu kažką su sportu, arba su ekonomika, savo verslą kažką, ar kažkas tokio, bet tada sutikau, studentavimo laikai sutikau Arūną Sapitavičių. Jo, ir jis man parodė, kad pokeris gali būti kaip kaip pilno etato darbas ir kad tu turi į tai žiūrėti ir nu, parodė visą tą iš kitos pusės. Nes iki tol mano buvo tiesiog, kad aš kuo daugiau žaisiu, tu tapsiu geresnės, bet niekada negalau, kad taip jau pilnu etatu galėčiau. Nu, visiškai transitinti iš mokslų, mest viską ir pradėti pokerį žais pragyvenimui. Nu, tas studentavimas gal tuom ir gerai, kad nebūtinai turi mesti ten studentaužinę. Taip, taip. Gali kartu viską varyti. Geriausias variantas. Tai mano istorija buvo taip, kad pirmus pusę metų iki naujų metų žaisdavau su studijom ir panašiai. Ir tada mes daug pradėjom kartu grindinti su Arūnu. Jūs buvot grupiokai? Jo, mes buvom grupiokai, bet jis jau metė mokslus jau prieš naujus metus. Sako, ai ne, man, aš žinau, kad jau jis tuo metu žaisdo mikro low limitus ir jau buvo nemažai pakelęs. Jau jis galėjo tikrai, nu, atlyginimas buvo jo nemažas. Ir jis vis norėjo, nes mum labai, nu, vienas kitą labai gerai papildinavo, nes jis turėjo labai daug teorinių žinių, o aš turėjau labai daug praktikos. Tai mes vienas kitą papildėm. Ir tada nuo naujų metų aš pradėjau pilnai kaip į darbą žiūrėti ir bandžiau suderinti ir su mokslais ir panašiai, bet kai pasakiau tam tikrų gerus rezultatų ir kilau limitais, aš supratau, kad jau reikia, nu, kad visko negalėsiu, jeigu noriu siekti svajonės ir tapti pokeristu, tai turėjau, aišku, didelių ambicijų. Norėjau, žiūrėdavau EPT, norėjau sužaisti ten 1000 turnyrą, norėjau 500, norėjau ten, žinai, keliauti po pasaulį. Žinai, kai jaunas, turi labai daug ambicijų ir svajonių, bet gerai, tas ir varo į priekį. Ir pirmus metus pradėjau ir labai buvo sunkus derinti su mokslais, bet pabaigiau pirmus metus ir tai nusprendžiau pasimti vienus metus gepą atostogų o mokslų. Ir tada galvoju, man patinka live pokeris. Visada žiūriu live pokerį. Ten, nu, kiekvienus finalinius, WSOP, EPT. Ir galvoju, reikia į Londoną varyti. Ten geri žaidimai, ten jau pažinau žmonių. Ir po vasaros išvažiavau į Londoną persikrūšiau. Ir nuo to laiko daug pradėjau live žaisti, cash'ą grindinti kazino, online žaisti ir taip kilau. Taip kilau limitais ir... O tai išvažiavai, pavyzdžiui, jau kiek turėdamas kažkokį bankrolą minimalų ar... Jo, jau... Ar tokį... Kiek tu ten, kaip tau tie pirmi metai, kaip ėjus? Mano progresas pirmais metais buvo stulbinančiai gerai. Tarkim, nuo naujų metų pradėjau žaisti low limitus, tarkim, $5-10 turnyrus, o jau vidury metų jau žaidžiau 100-200 turnyras, bet tuo metu žaisdavau daug visokių limitų, bet jau kilau iki aukščiausių. Ir turėjau tokį gerą binką, iš tikrųjų. Tuo metu grįžtant į 2013. 13, jo, žiūriu, kaip tik šarką turi atsivertis. Tuo metu labai gerus pinigus galėjai daryti iš satelitų žaisdamas ir pasimdamas turnyrų pinigus. Ir taip atsitiko, kad aš
sužaidžiau turnyrą, kuris jau buvo prasidėjęs. Tokiu atveju jau tu negali įsiregistruoti, o turi sužaist. Ir buvo per skupus ir buvo 2000 bajinas. Tai teko sužaist ir realiai iš kažkiek, ten, nežinau, $50 patikau į tą turnyrą ir ten likau 8 ir laimėjau 40 tūkstančių. O, matau, 39. Buvo. Jo, 13, kažkaip, palauk, vas, ne, birželis. Birželio pradžia. Ja, ja. Ir nuo to laiko, nu, tiesiog, nuo 30, labai greitai kilau į viršų. Per pirmus metus, man atrodo, apie 200 tūkstančių laimėjau. Ir, tai 13. Jo, 13 metais. Ir tada labai... Jo, dar 13 kažkokį hitą turėjai dar vieną didelį. Jo, Sandy 500 pačiopinau, ten 60 gal kažkiek tūkstančių. Mm. Tai pirmi metai buvo stulbinantys iš tikrųjų, bet aš manau, kad per greitai kilau limitais ir per didelis pasitikėjimas buvo. Nu, tiesiog, pirmais metais, žinai, viską atidavau pokeriai, nei outint, nei kažką, tiesiog pokeris pirmoji vietoj. Ir tas gerai atsipirko, perskėliau į Londoną ir buvau labai, labai pasitikinti savo jėgomis ir žaidžiau taip pat. Labiau tobulėjau iš praktikos, kaip ir anksčiau. Ir po to pasijautė, kad aš nelabai, nu, mano strategija nebuvo tokia gera. Ir tada turėjau gal 6000 turnyrų downswingą po to laiko. Ir tada man tas downswingas šiaip buvo geriausia pamoka pokerį, nes tada ir supratau, kad čia neužtenka vien talentą. Čia reikia ir neužtenka vien grindinti. Reikia ir tobulėti, reikia žaisti, reikia su kitais kalbėti. Tai tokį visą protą atvedė, nes dar buvau jaunas, žinai, kai jaunas, tai durnas. Bet tada, kada tu tą VPT laimėjai? 14? 2014 pabaigoj. Ai, tai čia... Kaip tik į downswingą, ne? Jo, tai porą mėnesių prieš pabaigą. Pabaigą pradėjai 14, lipti pabaigą, pabaigoje pačioj. Jo, tai viskas taip gerai prasidėjo buvo. Ir šiaip depresija jau dėl 8 mėnesių, kad negaliu laimėti pokerį. Ir, bet, 2-4. Bet tada atėjo geresnis laikotarpis ir nuo to laiko... 80,000. Ir nuo to laiko buvo tik aukštyn. Ne, jo, paskui kažkaip nebuvo. Nu, čia kažkoks labai mažas vingelis, nu, startuose, paskui turbūt daugiau pradėjai žaisti. Tuo metu gal tai vien startai buvo, paskui čia kažkoks yra kritimas. Nu, ir daugiau. Taip. Gražus labai grafikas. Jo, tas toks periodas nuo Sandy 500. Ja, ir paskui pahitinai... Ir po to susidūriu su kitokimis problemomis. Tarkim, kai jau pasiekia šokia riba, nu, tarkim, turi tikslą, ne? Tarkim, finansinė nepriklausomybė. Tai pasiekia tą ribą, tada tau sunkiau užsibrėž kažkokių naujų tikslų, užsimotyvuot. Tai tau, tarkim, kad ir dabar, labai reikėjo mokintis per naujo motyvuoti save, tikslus įsikelti ir panašiai. Netgi tada jau tu taip galvoji. Sakykim, nu, vat, ten tais 2.14, 2.15 išlipęs iš svingo, kai jau kažkiek pavyko. Nu, mano, taip visada galvojau, kad aš noriu būti nepriklausomas finansiškai, tai aš galvojau, kad man tiesiog 100 000 užtenka. Ir tada nuo 100 000 galvoji, gerai, turėsiu 100 000, jau man... Yra lygiai tas pats, ar aš turėsiu 200 000 ar 100 000. Man jau nepasikeičia niekas. Tai jo. Ar turėsiu 100 000 ar 400 000. Realiai, nu, kažkiek pasikeičia, bet labai minimaliai, nes visa gyvenimo kokybė ta pati būtų. Tai iš tos pusės labai reikia visada užsibrėžti tikslus tarpinius ir ilgalaikius irgi. Ir reikia koncentruotis labai į procesą irgi. Nu, bet gerai, iš kur tas vat atėjo pas te, iš karto jį turėjai, ar čia... Ne, labai, labai reikėjo. Šiaip, iš kitų, manau, žmonių labiau stebėdavo ir savo patirties ir taip toliau. Visada nori žaisti kuo aukščiau, išbandyti save su geresniais, bet kažkiek turėjau proto, kad taip jau labiau nešokti ir... Bet tu ir dabar nešoki jau į nes dabar šitų
High rollerio turnyrų, tai belie kiek iš vis yra. Taip, taip, taip. Bet vis tiek per daug nešokiai, atsirinkinėjai, aš kažkiek, ja, labai... kiek žiūrėjau, nėra taip, kad visus iš šilės atsirinkinėjai labai, nes nu, nematau, aš neturiu, kai turėjau jaunas ego didelį, tai dabar jis labai sumažės iš tikrųjų. Kam iš tikrųjų man žais ten kažkokiai 10 tūkstančių su 100 žmonių, kur ten vertės labai mažai bus, o aš galiu tuo metu įsijungti kokius 3 turnyrus po 500, kur tikrai bus vertės. Tai nu taip. Ypatingai sekmaniais būna tie dideli turnyrai. Sak, susirinkiniai didesnė, manau, vertė iš Bet kitų. Bet čia vėl, žinai, čia tas, kai tu ieškai vertės, tai čia yra labiau panašiau į darbą. Kai tu challenge'ini savo ego, tai labiau panašiau į varžybas. Kur tu žinai, nu, kaip ir varžybose, taip, taip. Nu, nori žaisti su geriausiais žaidėjais. Ten, taip, taip, taip. Tu esi prastesnis, gal tu, nu, vėlgi, yra, aš manau, kad yra, nėra žmogaus, kuris tinkamai vertina, objektyviai vertina savo galimybės. Vieni per daug pasitiki savim, o kiti kaip tik labai savim nepasitiki. Taip, taip, taip. Ir nėra to vidurio, žinai, kai tu normaliai vertini, aš čia bytinu tą fieldą, nereik man žaisti žemiau, nereik man žaisti aukščiau, žinai. Tai retai tokių, nu, taip, man atrodo, taip, taip. Nėra. Visi žmonės labai geriau. Mėgsta gal komfortabiliai visada būt iš komforto zonos, taip nenori išėti ir panašiai. Tarkim, jeigu žaidi average PAM bainas ir tu ištisai, tarsi, keli metai pliusuoji, darai po, tarkim, 20-15 dolerių nuo geimo. Nu, tau, kam tu kažką keisti? Nes tu tiesiog, kam tu šokt į 100 limitą? Gal jau ten, tarkim, nežinai, ar tu pliusuosi ar kažką, nes lygis aukštesnis. Tai automatiškai tas toks dalykas žmonės nelabai nori to tokio, žinai, neužtikrintumo. O iš mano pusės, tai man live patinka žaisti. Ir kas man dar nepatinka, tai pardavinėti actioną. Tai dabar nusprendęs, kad tiesiog, jeigu žaidžiu live, kad ir kažkokį nežinau, kad ir 25 tūkstančiai ir tai yra geras turnyras, tai aš tiesiog žaidžiu ant savęs. Jeigu tai yra kažkokia turbo, taip, aš parduosiu actioną, nes tai tiesiog, žinai, bus didesnė variacija dėl prasesnės struktūros. Bet, tai, okay, čia biškį peršoksim, nes apie tą ir per pas Jeff Gross kalbėt, kai jis tas klausė apie nausblydinius visiškai, nu, apie super high rollerius. Tai tu pasakai, kad tu nenori actiono pardavinėti. Taip, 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 taip. Bet jeigu atsirastų investuotojas, kuris, tai, nu, nežinau, ten paliktų tau. Aš tiesą apsakęs nežinau, kokiam sąlygom jie ten žaidžia. Aš nemanau, kad ten daug yra žaidžiančių iš savo pinigų apskritai. Labai, labai minimalus skaičius. Nu, tai va, tai ar tu... Vis tiek, ar tu norėtum, nenorėtum, ar tau būtų čia kažkoks pasitikrinimas? Aš tai gal ir, aišku, norėčiau, žinai, tai va, tai... ten milijono, kad ir ar 100 000 sužaist. Ir aš iš tikrųjų manau, kad ir parsiduočiau tą actioną, kiek norėčiau. Bet kažkoks toks, ne tas jausmas, labai rimtai negali žaisti, kaip tiesiog turi, žinau, žaidė 100 000, bet turi 5% savęs. Ir kažkaip, ką žinau, laimi pirmą vietą, gauni pripažinimą, bet tu kaip ir nesi vertas, nes tu tiesiog 5% savęs turi. Jeigu tu ant tiek būtum kietas, tai tiesiog žaistum ant savęs. Jeigu tu žinai, kad, nu, tiki savo jėgomis. O dabar jie pagrindė žaidžia, nes, tipo, ai, čia kieta, tipo, žinai. Nu, ir gauna daug visokių, kaip ir dėmesio gauna visokius dylus, tarkim, viešbučių dylus nemokamai stotelėse, maisto, vakarėlius, sakius, vakarienės, taip toliau. Tai manau, jie labai pripranta prie šito dalyko ir pradeda žaisti visus high rollerius. Nu, tarkim, Monake, ne? Jeigu tu žaidė 100 000, tai tau ten koks helikopterio tripas, nemokamas, tiesiog tai skraidina, žinai. Kažkoks toks, žinai, VIP servisas tau gaunas. Papildomas vertės kažkiek negauna. Ja, tai manau, žmonės labai pripranta, tai jie tiesiog, ką žinau, žaidė ten, nežinau, 100 000, turi 5 000 nestavęs. Ir jeigu laimi, tarkim, 10 bajinų, ne? Nu, tai laimi milijoną, bet tu iš tikrųjų laimi tik 50 000. Tai toks, ką žinau, tai tie skaičiai tiesiog... Nu, bet žinai, čia kaip ir sau toksai... matai, čia vėl mes kalbam apie tą patį, kad
tu tiesiog šokdamas visais savo pinigais, tai tu būsi per daug savim pasitikintis. Čia taip, taip. Nebus taip, kad tu jauties gerai. Tu turi pasitikrinti tą lygį. Ar tu jame gali žaisti, kiek gali, nu ta prasme. Kol ne aš, tai sunku, žinai, sakyti. Ta prasme, viskas, žinai, tvarkoja, susiduris tais oponentais ir kituose turnyruose. Bet jų negauni tiek vieną krūvą iš karto, žinai, tai va dėl to. Tai, nu nežinau, tas pasitikrinimas gal kažkoks, tai... Nu, visi nori tai pasitikrinti. Bet juos gali tuos pačius žaidėjus rasti ir pigesniuose turnyruose. Jo, bet sku, negausi visų į vieną krūvą. Tik. Ir, nu aišku, ten... tarkim, dabar tokie yra nausbrydai, kad tiesiog jau už savo pinigų nelabai gali žaisti, žinai, 100 000. Tai jeigu laikaisi bankroll managemento, tai kiek čia turi turėti, kai, nežinau, 50 000 000 bent jau. Nu taip, čia jo. Tai iš tos pusės jo, bet vis tiek kažkaip man nėra labai tos prieširdies. Jo, jeigu ateitų vienas žmogus, sakytų, va, įperku tave, eik žais, duodu tau 5%. Gerai, jeigu tą dieną nėra mainimento žais 10 000, gerai, sakyčiau. Aš nežinau, tu gal geriau žinai, kokios sąlygos yra, gal ne tokiom sąlygom žaidžia, aš čia taip įsivaizduot galėčiau. Aš žinau, kad yra tokių žmonių, kad įpirkinėja, tarkim, Malakė ieškojo gerų žaidėjų įpirkti 100 000. Mm. Ne Malakė, o Makao. Tai ten toks vienas vokietis, man atrodo, ieško gerų žaidėjų ir jiems tiesiog duodavo 2%. Tave įperka pilnai, mm-hmm. bet tu gauni 2%. Ką laimė, pasiliekė 2% laimėjimo. Mm-hmm. Tai tokiu būna. Šiaip, jeigu jau tie garsesni žaidėjai, tai jie dažniausiai susideda kažkokį markupą. Ten 3-4%, kažkas tokio, 5%. Priklauso nuo turnyro. Nu tai jo, bet čia jau markupų sudėjinėjai, tai čia jau kaip ir nu savo pinigais rizikuoja, priklausomai kiek tu parsiduosi. Kiek parsiduodė. Nu, tai jo. Daug bet būna. Panašu, kad išperka, aš kiek žiūriu, tai ten bigūnį turiu drauguose, tai vis matau, kad jis įdeda, tai kažkaip nėra, man atrodo, problemų išsiparduoti. Nu visi taip abejotinai jį vis vertina, bet jis labai puikius rezultatus pastoja rodo. Tai šiaip jis geras labai žinėjęs ir pažįsta asmeniškai, tai jo. Tai jo, jo. Bet taip visi sukuo, taip, ai, čia behūnės, tak, žinai, gal bus prie prastesnių, bet visą žiūri, kad jis ten čiplydą turi finaliam stale, žiūri, kad antras, trečias, ten pirmas. Nu, tiek, kad jisai kaip ir, žinai, biškin atitolęs nuo to pokerio į savo ten kripto įkritęs, jam turbūt ta kripto pirmoji vieta, jis turbūt labiau jau kripto verslininkas antroji vieta, pokeristas. Taip. Tai, o aš žinai, buvau mokykloj, pas tokioj mokykloj, kur Ape Styles mokytojas buvo. Tai Eipstals irgi labai gerai paaiškino, žinai. Sako, man, sako, visiškai nesvarbu, kas ką apie mane galvoja. Mm-hmm. Sako, aš, sako, žinau tą nuomonę, kad visi sako, aš pasenęs, ten jau veteranas, jau nebepalašiu. Bet, aš, sako, va jūs pasižiūrėkite mano rezultatus. Taip, rezultatai patys kalba. Ir jūs nuspręskite, ar aš galiu ką nors jūsų išmokyti, ar negaliu išmokyti. Taip. Jeigu jau atėjot, matyt galvojat, kad galiu išmokyti. Nu ir vėl, jis, jo rezultatai ten irgi, žinai. Gali sakyti, tam pasenęs, nepasenęs, bet geri. Ne, visiškai negali užginčyti rezultatų, tai čia, nu, taip, čia tiesiog... Stiliaus klausimas, jeigu tu galvoji, kad tas stilius jo ten kitoks, tai nereiškia, kad jisai geresnis. Čia labai objektyvi nuomonė aplamai apie visus žydėjus. Vienas žydėjas gali būti fišas, kitam regas, kitam ten dar kažkoks ten spiuveris, tai čia tas toks, žinai, turi... Neturėsi labai didelio samplo apie visus žydėjus, žinai. Jo, ja, bet, tai, žinai, ten tie jau high-rolleristai, tai ten jie jau tokį savęs vertinimą, vieni kitų vertinimą, tai turi kažkokį kitokį, nes dabar čia buvo, nes Ape Styles su Tomaty, tas iš Uruguayos. Taip. Tai, tipo, Ben Sivijos yra užsižymėjęs kaip fišus. Tipo, ir žiūrėjo video, ir pamatė ten Ape Styles, kad yra užmė... Ar silpni regai, nu kažkas taip. Tokio. Ir metė iššūkį Ben CB, kad sako, davai pasiskiriam, mes, sako, su Tom atėjo būdu. Atusi bet kokį tą, aha. Ne, nebūtinai, tipo, visi trys, kad palyginimai, kurie daugiau prikešins ten nuo atitinkamo lygio turnyro, nuo 1000, nuo kiek noris. Aha. Ne, sako, Ben CB nenori. To matyti, man labai patinka, kaip jis žaidžia, jis labai moka keisti stilius,
labai greitai ir moka labai gerai prisitaikyti. Man tai jis vienas tikrai, tikrai internete koks man top 10 skaičių. Tai va, tai matai, vertinimo klausimą. Gerai, biški, nušokom čia jau iškart į rolerį nuo tos pradžios. Tai padiskutuokim dar grįžtant į pradžią. Kaip tu manai, kokia buvo ta pagrindinė priežastis, kai jau peršokai tą barjerą? Dabar žiūrėjau tokią finansinę laidą, kur pasakojo tokį dalyką, kad sunkiausia yra pramušti tą apatinį sluoksnį, sakykime, kaip čia išsireikšti teisingai, kad jeigu mažai uždirbi, tai sunkiausia yra uždirbti tiek, kad užtektų. Ta prasme, nu, iki minimalus, jeigu tu, pavyzdžiui, pradėjai ir uždirbi 800, tai sunkiausias žingsnis bus, sakykim, nuo tų 800, kokie 3000 per mėnesį. Pavyzdžiui, nuo 3 iki 5, nuo 5 iki 10 daug lengvesni žingsniai. Tai va, tai kaip tu manai, va, ir aš pagalvojau, kad pokerį tas labai labai prisitaiko, kad sunkiausia vis dėlto yra pramušti tos mikro limitus, ir jeigu kai jau pramušiu mikro, tai jau iš mid į high gal yra šiek tiek lengvesnis žingsnis. Ypač, nu, jeigu jau pajūti, nes tada jau ir atsiranda jau tas finansinis stabilumas, ne tai baisu. Gali kažkiek tų pinigų šotinti, deginti kažkiek gali, ko realiai mikrose negali daryti. Tai kaip tu manai, koks yra skirtumas, nu, ir savo, kaip iš savo patirties, koks yra skirtumas tarp žmonių, kurie pramuša ir nepramuša? Kuom jie labiausiai skiriasi? Ir kur tu matai savo kažkoks privalumus, kad pramušai ir nebereikėjo niekad? Ką aš labai gerai atsimenu, tai kai pradėjau labai rimtai žiūrėti į pokerį, mano visi draugai labai dažnai įdavo outinti. Penktainis, ketvirtainis. Ir aš jiems sako, matai, davai, varom į klubą, šiandien ten koks studentų vakaras. Aš sakau, ne, šiandien penktainį žaidžiu, dirbu, jaučiu. Ir dažnai būdavo taip, kad jie išeina, aš jau dirbu, ir jie grįžta kokią 6 ryto, aš dar dirbu. Tai aš manau, kad nusistatymas, kaip turim tai į tai žiūri, kaip ant kiek stipriai nori, kai tu norėsi taip stipriai, kaip norėsi kvepuoti, tai žinai, ir pasiseks. Tai čia aš galvoju, gal daug susidavė. Rutina, tarkim, kiek laiko gali tam skirti, kaip labai nori, kaip tau tai patinka ir panašiai. Nes, tarkim, jeigu tau tiesiog, ai, žaidžiu, nes kai tu pausti ir papilomai, bet nežinau, nejaučiu, kad čia gal mano dalykas. Tai toks žmogus, žinai, nepersilauš ir neprivers savęs skirti 10 valandų į dieną. Tam dalykui. Turi būti tai ir smagu, ir tu turi jausti tą visą procesą, mėgautis tuo. Bet va, kaip tą balansą išlaikyti, kad būtų ir smagu, ir dar, žinai, ir nu, nedegtum dar, nebūtų per daug. Nes aš manau, kad yra dabar, tai aš kiek matau, kad yra biški degančių žmonių, jau, nes visi žino, kad reik daug dirbti, ten taip toliau, visi klausos, kad nieks už tave nieko nepadarys, ten taip toliau, ir yra daug dirbančių. Bet man atrodo, kad yra nerandančių balanso tinkamo visai jau kai pasidaro biški per daug. Pradžia turbūt, jinai turi varyti ten daug, bet... Turi užkabinti, turi būti patikt, smagu. Nes, nu vėl, į tavo net rezultatų žiūrint, tai geriausi rezultatai nėra tada, kai tu grindinavai be sustojimo. Jie tokie paskui, smarkiai gerėja. Nu, aha. Nes, bet gali pažiūrėti, kiek, tarkim, pirmais metais turnyrų sužaidžiau, kiek antrais metais turnyrų sužaidžiau, o po to labiau kokybė buvo. Tai va. Nes automatiškai... Nu, jeigu tai ne žaidi mikro low, tai tu tiesiog bandai ant kiekio žaisti. Nu, tarkim, tavo didžiausias pranašumas yra tada, kai tu jau žaidi dėl pinigų. Tarkim, jau finaliniai stalai. Jau tavo patirtis labai žaidžia. Jau tu žinai, ką paspaus, kur kaip sužaist. Ir tu naudojasi iš tos situacijos, kad jie nepatyrė tam dalykę. Tai jie daro didžiausias klaidas. Tai jeigu aš pirmais metais žaisdau po 20 stalų ir tada jeigu kažkokį turiu finalinį, jau kitus stalus jau nebesijungiu daugiau stalų, tiesiog bandau visą dėmesį skirti tam stalui. Ar ten, žinai, dvi stalė būna ar panašiai. Tai
Aš pirmus du metus jau tiesiog ant kiekybės. Na, tu po 10 tūkstančių beveik varydavo. Jo, tai 10 tūkstančių per metus, tai čia jau, sakyčiau, nu, ja. Nu, didelis skaičius kaip turnyrams. Ir, čia 800 per mėnesį. Daug, daug, iš tikrųjų daug. Daug, daug, daug. Tai va, tiesiog visą laiką ir skyriau tam. Ir grįžtant į 2013-2014 metus, tai manau, kad buvo labai, nebuvo tiek daug strategijų. Būdavo labai supaprasintas strategijos, tarkim, tu agresorius, iškrinta flopas Na. Ir tu, tarkim, ant visų flopų trešdalį, ten 90% range'o. Nu, trešdalio nebuvo, buvo pusė. Arba pusė, ar ten. yeah. Labai būdavo supaprasintos. Tai realiai žmonės geriausiai žaisdavo tie, kurie daugiausiai turėjo praktikos, tų situacijų. Tiesiog jiems ateido jau automatiškai pasąmoniai pasakydo, ką geriausiai turi iš toj situacijai. Tiesiog jie prisimindo. Nebūdo jokių programų pagrindė, netgi čartų gal labai mažai būdo ten kokių. Čartų nebuvo praktiškai. Tai viskas buvo tik iš to, kiek tu sužaidė. Tu susidarai visą nuomonę, kaip sužais, iš to, kiek kartų tą situaciją esi perėjęs per patirtį. Tai ant to viskas labai buvo gerai ir šiaip, jeigu dabar žiūrint į 20 metus, tai dabar be kitų žmonių pagalbos, be pagalbinių programų, kilti limitais ir žaisti aukštom lygiai, manau, beveik net neįmanoma. Nes, tarkim, turi šavinti pagal čartus, turi konti pagal šartus, visi naudoja tuos pačius dalykus. Tai jau realiai jau ten nėra ečio jokia. Nu, nėra. Ir turi jau keisti, kuo sudėtingiau žaisi, tuo kitam bus sudėtingiau žaisti prieš tave. Ir tu automatiškai juos priversi daryti klaidas. Tai tiesiog tame ir darome šitonai. Ir turi realiai, tas laimintis pokeris yra kažkoks toks, skaičiau, gal tight aggressive toks. Žinai, jeigu jau varai blefą, tai jau varai blefą iki galo. Jeigu jau nusprendi kolinti, tai ir kolinti. Jeigu, nu, tarkim, aišku, priklausomai, kas iškanta ir panašiai, bet toks yra, kad, žinai, jeigu investuoji jau pusės teko, tai jau turi, jau prieš investuojant pusės teko, turi žinot maždaug, ką darys ir panašiai, o ne čiurkę. Čiurkę padarai ir, nu, jeigu kažkai iškris, ten ir kolinsi iki gal, žinau, kad jis čia blefuoja. Tai dabar labiau tokia strategija, nes jisi bando kažką primesti labiau. Labiau mažiau žmonių, kurie žaidžia kaip nori, o dabar daugiau žmonių, kurie žaidžia ką išmokė arba kuo naudojasi. O tu esi kurios mokyklos žaidėjas, ar GTO, ar tipo exploitų? Aš tai labai buvau ilgai prieš GTO. Visą laiką tiesiog, bet kai ateina tie downswingai, sakai, ir panašiai, tu tiesiog supranti, kad sunku žaisti labai exploitable prieš labai gerus žaidėjus, nes jie tiesiog, nesvarbu, kaip tu sužaisi, jie tiesiog nusprendžia, čia aš kolinsiu 5%, ne? Tai tu žaisi exploitable, tu žaisi GTO, jie tiesiog kolins, tarkim, jie gali arba laimėti kažkiek, arba pralošti mažai, bet tu jų niekaip neeksploitinsi toj vietoj, teoriškai. Nu taip. Tai tiesiog aukštom lygiai dabar turi žinot, tu gali žaisti exploitable situacijas, bet tu pagrindą turi vis tiek GTO turėti. Tai gerai. Suvokti viską. Tai nėra tada pinigų aukštuose limituose daug, kai didžioji, nu okay, iš tos mažosios dalies tai, blogai žaidžiančio. Tai dar pavadinčiau, ta yra GTO fišai, yra GTO tokie pusregiai ir yra GTO topregiai. Tai jeigu tu GTO fišas, tai tu be galo daug klaidų darysi. Tarkim, man iš to exploitable į GTO buvo labai sunku transitinti, nes aš netai pritaikydavau, aš tiesiog bandydavau kopijuot labiau. Taip, žinai, pamatai, šiek tiek panalizuoja ir pabandai kopijuoti vos visose situacijose. Taip, tiesiog reikia kiekvieną situaciją mąstyti individualiai ir matyti kiekvieną dalyką atskirai, nes labai labai viskas skiriasi. Tai gerai, toj pačioj, jau kadangi čia vis tiek į tą temą atėjom, o kaip vyko ta tavo va, tranzicija iš exploito į GTO, sakym, kaip tu mokys, taip. Ką tu darėjai? Pagrindė žiūrėjau video. Kas žiūri?
Šiaip žiūrėdavau Rent Once pagrindę iš tos pusės. Dabar dar yra ten ką žiūrėti, kaip tu galvoji? Jau net nežinau, jau, ar apskritai nežiūriu keli porą metų. Ar apskritai tas formatas yra dar yra tas, į kurį reiktų kreipti dėmesį? Aš tai manau, kad jie iš teorinės pusės daug pasako, bet ar žaidėjas gali pritaikyti labai gerai, nesu tikras. Be papilomos investicijos laiko nelabai, nu, tiesiog klausydamas, tu gal kažką suvoksi, bet tu negalėsi labai gerai pritaikyti. Tai man irgi buvo tas, kad kada čia gal nuo kokių, nežinau, 2-18 metų live daug daugiau pradėjau žaisti negu online, nes man live labiau patiko, nes yra papildomų aspektų. Nu, ten, žinai, rydai, sizingai visokie, žmogus, matai kas, kaip, kas, iš kur. Ir aš toks pleputis, tai labai mėgsiu įsiaiškinti dar papilomas labiau informacijos ir sekti. Tai gal aš labiau nuo kokių 2-18 metų labiau perėjau į laivą žaist, nes man kažkaip labiau patiko ir kelionės, aš labai mėgstu keliauti. Irgi. Bet tu tą laivą pradėjai žaisti ten nuo pat pradžių, kaip tu pats sakai, Londoną išvažiavai. Taip, taip, taip. Tada... Šiaip mano pati pradžia laivą, tai tokia buvo, skaičiau, nelabai sėkminga. Mano ten pirmi kešai, labai mažai tų pirmų kešų, ten 2-13 metais, kai jis buvo. Bet aš keliaudau ten kiekvieną mėnesį po visą Didžiąją Britaniją žaist. Bet turėjai turėti backgroundą, supranti, iš online'o, nes jo, tai vėlgi čia... Jo, aš turėjau backgroundą, bet ten visiškai kitoks buvo žaidimas. Tai kai bandai kažką pritaikyti ir tuos exploitus ir nesusirinki tos papilomos informacijos, tai taip gaunasi, kad irgi galėjau labai užgrybauti. Nu, jo, 13 metais vienas kešas 200-iniam turnyre, 14-ais... vienas Anglijai, paskui važiavai APT iš karto. Aha, bet 14 daug žaidžiau laivę, nemažai, ir 13 žaidžiau irgi keliavau, bet tiesiog kešų nebūnau. Nes vėl 14 tai svingą turėjai, tai... Taip, čia dar... Ir svinginti, ir važinėti laivą, tai toksai... Žinai, kai online neina, bandai kažkur kitur realizuoti, tai biškai pavažiuoji kažkur. Ačiū tavo, bet pirmas APT kešas. Bet kai neina, tai neina. Ir dar atsimenu, 14 metais labai, labai didelę klaidą padariau. APT mainą vieną žaidžiau. Buvo antrą dieną. Antrą į pinigus patekdavo. Trečią dienoj pradžioj kažkaip par porą valandų. Jo, visą laiką. Ir antrą dienoj pabaigoj, turėdamas neblogą steką, buvo tokia situacija iš be patirties, kad nu, ten tiesiog buvo daug betų, free betai ir panašiai. Ir ant riverio gavosi, kad aš čekinau, oponentas dėjo didelį betą ir aš tenkinau. Laukiau, galvau. Ir aš turėjau tiesiog bluff catch'ą, turėjau tūzus, bet ten realiai flush'ą susidarė, ten įmavome straight'ai. Ir iškvietė man taimą, atėjo taimas, skaičiuoja man minutę ir aš nusprendžiau atsakyti. Aš paėmiau krūvelę žetonų su didžiausiu ir taip įdėjau paskutinę sekundę, sako, 3, 2 ir įdėjau taip greitai, kad spėčiau. Ir tada sako, palauk, sako, paskaičiuojam, čia gali būti reizas. Aha, tokia klaida. Ir ten gavosi, kad 5 štukų reikėjo atsakyti, ar ten 3 štukų reikėjo atsakyti, o įdėjau 5-5 štukas. Tai gavosi lygiai ten 5% ir jie mane privertė reizinti iki 6000. Tai va, buvo... Ir manau, dėl tos priežasties nepatikau į pinigus, tai dar tai čia buvo labai labai skausminga. Nu jo, be galo skausminga. Ir dar downswingas, ir dar klaidos, ir tas jau ten 5-10 tūkstančių, tai jau toks būtų labai saldus. Nu tai žinai. Ir šiaip buvo dar svajonė mano sužaista į PT, labai jaudinausi visu laiku toks. Širdelė dribėdavo po kiekvieno beto. Nu, APT, tai jo, tai ir visų pirma, ir dėl prestižo pačio turnyro, nes, nu, ta prasme, taip. Dabar tai APT gal neturi to prestižo, bet tuo metu, tai, nu... Tuo metu buvo, wow, ten ir be galo daug reklamų, be galo daug streamų visokių ir panašiai, tiesiog aš ten kokius, nežinau, minimum kelis metus tikrai žiūrėdau tuos tokius finalinius panašiai. Tai man tas APT jis buvo kaip koks labai aukšto prestižo
Ir kad kaip svajonė sužaist. Ir va, ir šeštas tavo, šeštas kešas, ne turnyras, šeštas kešas ir tu į pergalę iškart. Nu čia taip. Visi mato, kad va, šeštas, bet ten koks jau 50-as turnyras, mano. Ne, šeštas kešas. Ja, visi mato dažniausiai, kaip čia pasiseka kažkam arba sėkmės jau tą viršūnę, o nemato, kas kiek darbo įdėta ir panašiai. Nu, tai... Ir kiek streso. Čia ir, kaip... Ir kiek tam svingų. Nu jo, kaip dabar... Šitas, skaitau, turbūt vienas geresnių apskritai paskutiniu metu įrašų, kur patsas padarė, kad kai laimėjo šitą... Aha, kur vlogą Nu jo, vlogą. Tokį Twitter'ą. Twitter'ą turbūt ten žiūrėtas ilgesnis. Kad kai prieš dvi savaitės pralošiu 200 tūkstančių, nieks nesikreipia pasakyti, kaip pakilti taip, limitais. Taip, taip, taip. O po dviejų savaičių štai gal labai geras žaidėjas pasidariau. Nu taip nėra. Tai ten taip. Labai gražiai padėstyta, šiaip apskritai viskas. Tikra tiesa. Jo, aš irgi skaičiau, man kas užkliuvo jo tam, kad jis sako, nu, čia yra gal kitokios pusės. Jis sako, yra žaidėjų, kurie bando balansuoti savo gyvenimą su pokeriu. Sako, man pokeris yra gyvenimas ir sako, aš viską atiduodu, kad čia tipo vos negeriausias būčiau ir panašiai. Nu, tiesiog dedikuoju savo gyvenimą. Tai tiesiog tikrai, ten kiekvieną dieną, ten nežinau, per suskupus 3 savaitės be išeiginių tiesiog dirba ar taip toliau. O aš kažkaip kitokios tos nuomonės, kad nu, reikia gyventi tą gyvenimą. Ne, negali tiesiog apsėstas būti. Žinau, kad genijai būna dažniausiai nelaimingi gyvenime. Jie būna vienišiai, nelaimingi, jie visą gyvenimą aukoja dėl kažko, dėl to jie yra ten, žinai, genijai daro šedevrus padaro taip toliau. Bet aš už tą nuomonę, kad žinai, gyvenimas trumpas, turi džiaugtis. Jo, tarsi, ar tu turėsi, žinai, jeigu tu turi, jeigu aprūpintas esi, ar tau reikia daugiau? Reikia investuoti ir į save, į sveikatą, čia turbūt, į laiką. Pas didžiąją dalį, tai turbūt nėra pinigų klausimas. Nes aš pamenu ten... Aš irgi galvoju, kad aš nelabai taip dėl pinigų žaidžiu. Tarsi, aš jau esu aprūpintas, nežinau, ar man labai didelė skirtumą pakeis dar ten, jeigu laimės ar kažkas, bet aš tiesiog, man patinka visas procesas. Man patinka su žmonėm bendraut, man patinka tiesiog, va, tarkim, kai skupai dabar yra, man nelabai patinka daug žaisti, tarkim, per prievartą ar panašiai. Tai dažniausiai stengiuosi daryti visada pertraukas, nu, kokias tik 3 dienas savaitę žaisti, 3-4 dienas maksimaliai. Nu gerai, kiek esi per paskutinius... O kelis metus praleidęs sekmadienių, kai nežaidė. Nu, sekmadienį šventi. Nu, va tai. Bet, jo, visada praleidžiu, kai live keliauju, no. O jeigu yra galimybės, tai visada sėdžiu. Jo, turbūt labai mažai rastum tokių, kur nu, žinai, tipo, turbūt net kai ir nesijauti ten 100% vis tiek žaidi. Jeigu taip, galimybės. Taip, taip, bet vis tiek, sekmadienis būna tokia diena, kad daug vilties visada būna. Tarkim, vilties pahitinti kažką, vilties didelį laimėti. Jeigu, nu, ir painai, ir, nu, tarp visko yra sekmadienį tiesiog geresni. Aišku, variacija yra didesnė, nes visi žmonės šoka, bet tiesiog visų kiekių laimėjimų, žmonių kiekiais, taip toliau, tai sekmadienį yra pranašesni stipriai. Bet tu pas Jeffą pasakai, kad tavo sekmadienį baina apie 50 tūkstančių sudaro. Čia iki. Jeigu žaidžiu visus po 5, nu tarkim, kai buvo, turėjau per skupus ir 50 tūkstančių. Tai tarkim, party 5 tūkstančiai, rebajai, ten 5 tūkstančiai starsuose, 2 štukinių ir party ir starsuose, štukiniai visokie, rebajai ir panašiai. Ir žaidžiu per daug softų, tai GG štukiniai, 500, ACR 500 štukiniai ir panašiai. Tai... Nu, nes reikia didelį rolą labai laikyti ir vėlgi čia ta variacija tokia. Aš link to labiau lenkiu, kad turi labai stiprus mentalį jau būti. Mhm. Nes čia, okei, okay, pokeristai... Galbūt neskaičiuoja grinai ten pinigais, va, tūkstančiais, neskaičiuojam bainais ir taip toliau. Bet vis tiek, iš kitos pusės, kaip pagalvojai, kai ten, žinai, ypatingai po tų kokių nesėkmingų sekmadienio, ne, kad, bliam, tam štukų su bainino, čia būtą galėjau nusipirkti. Mašina. Štuonės valandas tam pasidėjo. Taip, tai šiaip buvo,
turėjau antrą šeštąjį sekmadienį ir per tas vienas paminusau PM gal kiam tūkstančių ir tada kažkurią dieną laimėjau PM tūkstančių. Ir tiesiog pasižiūriu šarkę, kad breikyvinu tiesiog. Ir visi tipo žmonės, o sveikinimai, čia viskas maldė, čia skupai, pliusiniai jau tau bus. Bet tiesiog, žinai, bet kažkaip stengiuosi tuos pinigus labai neprisirišti. Aišku, vis tik bandai sekti, bet neskaičiuoji, kad čia tau, man reikia dabar ten 5000 atlašti, kad laimėti, kad ant savo būčiau. Tai taip labiau nežiūriu į tai, bet kas kokį mėnesį, kas kelias savaitės pasižiūriu. Ir aišku, vis tik pajauti kažkiek, jeigu koks downswingėlis, tai jau matai ant sąskaitos, kad jau, o, jau čia reikia ir įsimesti daugiau pinigų, pasidepositinti. Bet tu esi iš tų, kur po sesijų žiūri, kaip kas vyko? Ten kažkokius, nežinau, BB per 100, žetonus raninai, neraninai. Aš kažkokius skaičius analizuoju, neanalizuoju visai. Tie skaičiai gal šiaip tiesiog pasižiūriu ten, bet aš ką dažniausiai darau po sesijų, tai aš žymiuosi visus handus, kurie buvo įdomus. Tai tarkim, įvyksta handas, iškart pasižymiu. Tai dažniausiai jų kokie 20 pasižymiu. Ir tada po sesijos juos permeto. Juos pasitikslino. Ai, dar po sesijos iškart? Ja. Ar kitą dieną jau išsimegoja šviežią galvą? Iš karto. Lieka vienas stalas, pasijungiu ir pergalvoju, žinai. Nu, esamuoju laiku, tai vis tiek to laiko nesda užtenka time banko, o po sesijos jau gali gerai pergalvoti visą dalyką. Ir tu vis tiek tam pokerio režime dar būni po sesijos. Tai taip prisiverti, bet taip labai labai šauniai gaunasi. Ir įsimeti į kažkokias papildomas programas, paskaičiuoji, o anksčiau darydavau, kad kitą dieną arba kartą į savaitę, tai toks gaunasi, jeigu prisirinka ten 100 dalinimų, tai taip kažkaip atrodo mažesniais kiekiais yra produktyviau, nes tu kažkaip atsimeni. Bet tai tu vadinas daug žymies labai. Aš daug žymiuosi, aš net nebūtinai. Vėlgi, 20 hendų per sesiją, tai visai daug čia yra. Nu, aš taip sakyčiau, nuo 10 iki 20 ar nuo 10-25, bet aš mėgstu žymėtis visus sendus, kur aš turėčiau klausimą, arba kažkas mane aišku, aš iš karto žymiuosi. Nebūtinai, kad aš žaidžiau, gali net kitas žaidėjas žaidžia. Okay. Tarkim, kitas žaidėjas žaidžia, geras, tarkim, žaidėjas. Ir ten, tarkim, kaip paprasta situacija, UTG atidaro, buttonas kolina, big blindas kolina, ir flopas tūzas dama 4. Ir tarkim, UTG žaidėjas sibetina į 2 žaidėjus 6. Ir galvoju, kodėl jis sibetina? Jis gal kažką geriau žino ar panašiai, aš tai čia čekinu, tarkim. Ai, tokius spotus. Net ir va tokius spotus. Nu, bet kokius tokius spotus, kur man kažkas neaišku. Nu, kažkas, nu, nepatiko arba patiko tiesiog šitokios situacijos. Tai ir susirinka tų 20 metų. Gerai, kaip skaičiuoji, kad duotumėm patarimų žmonėm? Tai šiaip ką darau, tai dabar naudoju, jeigu iš GTO pusės, tai naudoju web solverį. Tai va, čia man atrodo daug kas tas klausė ir per aną streamą, koks čia yra tas web solveris? Tai web solveris, tai čia yra supaprastinta versija bio solverio, kur tau nereikia jokio serverio, tau nereikia pačiam range'ų sudėti, sizing'ų sudėti ir panašiai viskas jau atlikta. Tai paprasčiausia, atsidarai website'ą, naini į web solverį. Ai, taip vadinasi, web solver? Jo. A, okay. Bet čia jau, čia aš su kitais esam padarę. A, jis nėra viešai prieinamas. Jis viešai yra prieinamas, gali kiekvienas įsigyti jį. Ai, perkamas. Taip. Okay. Tai yra tiesiog milžiniška database, nu, tiesiog, ir tiesiog pasirinki pozicijas, tarkim, pasirinki, kad pozicijos žaidėjas prieš big blindą, pasirinki, kad ten, tarkim, 50 big blindų dypume, pasirinkė, kad žaidėjas pozicijoje atidaro 35%, pasirinkė savo handą, pasirinkė flopą, viskas. Tau visos opcijos, viską rašo, kiek kas uždirba. Nu, tarkim, man čia kas uždirbs, ar ten su kažkui handu, arba betas uždirbs ten 0,1 big blindą, tarkim. Ir tu tiesiog pasirinkė čeką, tada kaip sužaidėjai, si betas,
Tada jis kolas, pasirinkė turną ir taip pat pasirinkė visus. Ir kas labai gerai, kad tu tiesiog bet kada gali grįžti į bet kurį actioną. Tai gali nuo riverio grįžti į flopą ir pažiūrėti, tarkim, jeigu aš čekinčiau, kaip aš turėčiau sužaisti su tam tikru handu ir panašiai. Tai tas labai daug sutaupo laiko ir aš toks nesu dar toks. Man tas PO solveris toks labai daug laiko reikalaujantis. Ir ten labai giliai gali mąstyti, bet aš kažkaip nesu tas, kur labai gerai įvaldęs jį. Ir jeigu ten kažką nori pasikurt, tai reikia serverio, arba reikia ten kelias valandas, ar valandą kokią. Jo, reikia galingo kompo daug palikti skaičiuoti. Tai man šitas pats geriausias dalykas. O šiaip naudoju ir Holdum resursus, ir visokius Equalaberį, ir chartus. Tai gerai, tai palauk, pabaikim su šito. Tai vadinas websolver.com? Kur čia? Jo, website'as galima rasti, bet website'as dar yra domainas, bet dar website'as nėra sukurtas iki galo. Taip, bet websolver.coach, websolver.gto poker tool. Ar radai, kaip atrodo? Va šitas. Jo, čia šitas, bet... Čia tiesiog, kad subscribe'inti arba tiesiog gauti naujienas, arba kad jeigu nori, kad parodytų, kaip veikia ar panašiai. Nes čia mes tiesiog jį paleidom prieš mėnesį ar pusę mėnesį. Mes tai čia yra tavo verslo projektas kažkoks tai? Taip, tai mes su šitu dirbom jau paskutinius 9 mėnesius. Ir įsivaizduok, mes viską darėm patys preflop. Postlop, visą solvinom ir panašiai. Ir mes turėjom labai daug super serverių, super kompiuterių darėm. Atsiprašau, mes tai čia kas yra? Čia yra toks labiau tarptautinė tokia kompanija. Bet yra ir lietuvis, yra Eimantas 1-2. O, žinau. Yra toks kitas mažai žinomas bendruomenį Lietuvos ir yra toks vienas anglas ir vokietis. Tai čia jau sujungta tarptautinė organizacija. Tai tu gali normaliai pareklamuoti labai. Nes kažkaip aš kaip supratau ir iš to podcasto su Jeff Gross, tai kad labai visiems įdomu pasidarė, kas tai yra apie solveris, tai gali pasireklamuoti. Tai, kiek kainuos, kaip prisijung, kada paleisti, viską gali pasakyti. Tai va, tai tiesiog tai yra mokymosi skirta priemonė. Tai tiesiog nereikalaujant jokių resursų yra su didžiausia database. Tai realiai viskas yra įspręsta. Tai tarkim, įsivaizduoju, kad skirtingų flopų gali būti 1300 flopų, dar skirtingi turnai, riveriai. Viskas yra įspręsta. Ir tai gal apie kainą pasakysiu. Tai kaina yra neribotas skaičius naudojimasi. 200 eurų į mėnesį ir tiesiog viskas. Tai tokia yra kaina, o kur galima rasti, tai ten, sakai, puslapis yra WebSolver Coach. Jo, WebSolver.coach. Jo, tai ten tiesiog e-mailą gali parašyti ir su kiekvienu susieks ir parodys, kaip veikia ir dar duosim nemokamai įsibandyti. Ja, ar tai savaitė bus, ar tai kažkokį skaičių solvų padaryti ir panašiai. Bet bus mėnesinės prenumeratos pagrindo, ne? Taip. Nu, dar yra galimybės nusipirti atskirai tam žmonėm, kurie, tarkim, nėra profesionalai, bet nori visada pasižiūrėti, kaip jie sužaidė, tarkim, tą dalimą. Tai mes taikom vienas solvas, vienas euras. Tai jeigu nori įsigyti 100 arba 50, tai jau tada būtų be laiko to limito. Supratau. Kaip... Ja, tai tiesiog žmonės arba man... O kada paleisit? Tai iš tikrųjų, manau, ant savaičių turėtų būti visas website'as padarytas panašiai. O kol kas mes dar labai tobulinam. Tai jau paskutinį mėnesį labai labai daug pakeitimų padarėm. Realiai bandėm žmonėm įsibandyti labiau. Ir kol kas tiesiog labai į marketingą neįsim. Tiesiog žiūrėsim, kiek galim surinkti per pažįstamus. Čia toks mūsų reklaminis planas yra tiesiog, žinai, iš lūpų į lūpas labiau. Nes vienam parodai, kitas sako, galiu draugui parodyti. Ir taip, žinai,
geresnė reklama, negu, tarkim, žinai, koks būtų Shotscope, ten kokia lentelė ar kažkas ten su kažkuo. Nu, man atrodo, kad renka, pavyzdžiui, šitas, kur Dominik Nyčia paleido, ta DTO. Aha. Tai, nu, man atrodo, labai populiarus. Nu, jo, biškai kitoks konceptas, ten labiau kaip žaidimas ir ten bet kas gali. Mes labiau orientuojamės į, tokia, žinai, kurie... Profesionalus. Profesionalus. Kuriem yra didžiausia nauda. Jeigu pokerį esi naujokas, nu, tau gato, ta perspektyva, tai toks, nu, nelabai gal reikalingas dalykas. Jeigu ir žaidi ten tiesiog. O, bet pažiūrėt, kaip atrodo taip viskas, kaip turėtų sužaisti, arba kaip profesionalai sužaidžia, tai visada įdomu. Mm. Nu va, labai labai čia įdomi šitą vietą. Jo, tai, tai kas nori, tai tiesiog... Bandykit. Tau rašyt. Eimant. Man asmeniškai Eimantui, kokį ten ją pavardė, arba tam puslapį... Adomavičius. Adomavičius, arba tam puslapį nuėjo e-mailą tiesiog dropinkit ir, ir susieksim su kiekvienu asmeniškai. Gerai, aš aš įdėsiu į video prašymą websolver.coach. Gal, gal tada duosiu tau įsibandyti. Gerai, super. Trelą užsidirbai. Super, stengiuosi. Ok, žiūrėk, tada pratesiam dar biški laivo temą. Gerai, laivas man patinka. Jo, tai nuo 14 varėjai laivą jau taip... Jo, nu, kai laimėjai, jo. Aišku, jau buvo... Nu, atsirado jau tas ir bankrolas, ir pasitikėjimas, tai... Ir visada norėjau po pasaulį pakeliauti, tai stengiuosi kuo daugiau. Ir kai yra tikslas dar pokeris, tai taip labai lengva suderinti. Tai... Ir esam, nu, realiai jau dabar visus žemynus aplankęs, sugyvenęs ir Australijoje, ir Aziją esu šiek tiek išnaršęs. Tai labai labai smagu iš tos pusės, kad gali suderinti tą, nes ir internete gali žaisti, ir gyvą pokerį gali žaisti, toks visiška laisvė. Tas, jo, tas man didžiausias privalumas. Daug pokerį. Labai pas tą vėliavėlį skirtingų. Dabar žiūriu. Nu, dabar pas didžioji dalis tai Amerika, aišku. Aha, paskutinių taip, mes. Bet tiek. Rusija, Meksika, Bahamai, Čekija, UK, Brazilija. Jo, šiaip Brazilija, kaip tik buvau po savo didžiausio hito Amerikoje. Ir nusprendžiau... Sekantis iš kartų turnyras buvo, ne? Taip. Ir nusprendžiau paskutinę sekundę, kad reikia į Braziliją, nes labai noriu Braziliją. Labai jau norėjau tą pietų Ameriką. Ir... Nuvarom paskutinę sekundę į tą Braziliją ir žodžiu, galvoju, žaisiu tik vieną turnyrą. Žaisiu main eventą ir toliau keliausiu, žiūrėsiu atostogavusiu, nes toks buvau biškiai įsekęs. Tai taip gavosi, kad pradėjau tą main eventą žaisti, tai iki kelionės pabaigos taip ir žaidžiau. Nepakeliau. Ir nepakeliau visai. Tai dar grįšiu tikrai kažkuriuo metu. Nu, nežinau, ar Brazilija... Ypač pokeristam geriausia šalis, tokia nėra baisi saugi. Aha. Bet, nu... Buvo, Rio de Janeiro, tai buvo ir vakyšių. Sakiau, būdavo, kad ten ir vaikai, paaugliai, ten šokę paima, prikišą, atiduok. Jo, jo, jo. Tai toks papasakosiu, vienam tokiam, jis Olandas yra. Ėjo, nežinau, vidurnaktis buvo bičio apšviestu tiesiog to keliu ir vaikai tiesiog 13-12 metų sėdi ir vaikai jam rodo, ar turi pinigų, norim valgyti. Jis nekreipė dėmesio, jis toliau eina, ten ausinės gal užsitės kažkas ir vienas vyresnis vaikas, ten kok, nežinau, 14-15 ar jaunesnis šukė iš smėlio įsikasė, jam prikišo, visi vaikai atėjo, jam kišenės iškraustė, paėmė jo telefoną. Bet kažkaip nerado piniginės, kažkaip piniginė buvo kitoje kišenėje ar kažkas tokio. Ir jie tą telefoną paėmė ir jis sako, palaukit. Sako, darom treidus. O jo telefonas ten buvo, ten, nežinau, koks, nu, nežinau, žinai, Samsungas, koks 500 eurų, nu, minimum. Vaikam, žinai, mažai naudos, nenusipirksi valgyti. Ir jis sako, duosiu 20 eurų, sako, atiduokit telefoną, darom treidus. Ir jis sako, 20 eurų, gerai. Sako, tada aš padedu 20 eurų savo po padu, jūs padėkite telefoną, aš pasimsiu telefoną ir paliksiu 20 eurų. Jie padėjo telefoną, jis padėjo po padu
ir jie biškai pasitraukė, jis pasiėmė telefoną ir pabėgo, o jie 20 eurų pasiėmė. Tai toks, tokia įdomi situacija, braziliškas treidas. Nu jo, tai žinai, tokias nepakliūt geriau. Da, žinai, kaip ypač dabar, nu, dabartiniais laikais, tai aš manau, kad ir tie, žinai, ten gudrės visi tokie vagiukai. Taip, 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 taip. Tave greit nufotkins ir pragooglins, oba, kiek tu čia tų pinigų tai gali taip, turėti, žinai, tai... Tai toksai, tas momentas dar yra, dar toks tas pasitikėjimas žmonėm, bet ypatingai tokiuose nesaugesnėse šalyse, tai... Vegase būna ir šią vasarą, man atrodo, buvo, kur Rio, ta visa aikštelė parkingas, žmogus jie kupriniai turėjo ten 30 tūkstančių, su pistoletu prie jo atėmė kuprinę, pinigus ja, ja, ir šią. Ir dėjo, ja. Čia kiekvienais metais vat nebūna ja, tas pats, ja, ja. Bet kažkaip labai įdomiai, kaip tiesiog jie atsirenka. Tiesiog random, tiesiog žmogus su kuprinė, ai, gal nu, turės pinigų. Greičiausiai nerendam. Ar kažkas iš vidaus gal pamato. Žino, tai. Kažkas ten... prie cash cage'o pastovė, pamato ir... Ja. Bet, nes aš pats esu matęs šitam cage'e, kaip, nu, kaip amerikiečiai, kaip jie neatsakingai su pinigais elgės. Aš ten kažkokį tai laukiu ir kadangi... Čia dar prieš tos kelis metus ir jau kai turėjau platinumą... Ta, tai eidavau ten tą vipų keidžą, žinai. Nu, tai ateina ten kaž ir baininasi į šitą, į... One drop, jo. Nu, ne į milijoną. 111. Jo, tai taip, išberi iš kuprinės. Nu, tai jis ką tik atėjo su tą kuprinę. Taip, taip, taip. Jisai 100 išberia ir jis dar 100 turi reentriui, taip, žinai. Nu, ja. Nu, tai rimtai, tai... Labai, labai šiaip neatsakingi visi ir Vegase visi pagrindinė kešo, kaip kitaip įspirksi. Jo, šitas tai keista, nu. Labai, labai net nepatogu, tuo kešo, laimėjimai kešo, taip toliau galėtų būti kažkokiais, nežinau, čekiais. Tai yra, bet, tai čia ne, tu neprivalai kešo imti, o nieks nebėjo. Bet gali čekį tiesiog įsidėti ant sąskaitos, ten, ne, tai, ant kažkaip, ar gali įsipirkti čekį? Įsipirkti gal nelabai. Įsipirkti, tai pasidarai pavedimą į kazino. Ir ten turi tiesiog pasidėjęs. Ir pasiemi žetonus. Ne, žetonus gaunti. Ja. Arba žetonus, ja, ja. Arba ir atinais. Tai iš tų moki, o cash outinti, tai gali tiesiog į sąskaitą. Tau gali padaryti cash outinti tiesiai į sąskaitą. Tai, nu, bet, žinau, žinai, čia lietuviai tai daug ten tų istorijų, kaip po Ameriką važinėjo su pilna kuprinė pinigų. Taip, taip, taip. Jūsgi keliavot patys. Mes keliavom irgi. Istorija, žinai. Tai ir dar važiuojam toliau, tai 19 labai geri buvo, kaip suprantu, vienas po kito hitukai. Labai geri. Ir dabar turi belaukiantį turnyrą, kuris turi kažkada pasibaigti. Yra kažkokių naujienų? Naujienų jokių nėra, iš tikrųjų, turėjo būt, tai gal pasakysiu iš karto, kad WPT LAPC. Praeitais metais dariau finalinį ir antras likau ir dabar vėl sužaidžiau ir dabar turiu finalinį, šešiais likom ir antras pagal žetonus ir turėjo būti... Bet šis metais gavos didesnis, ne, negu praeitis? Ne, vos mažesnis ten kažkiek. Nes praeitis metais tu už antrą gavai 600... 600 šiam, o dabar man atrodo 6 PM. Ai, nes už pirmą tai kiek, vienas du? Vienas, man vienas, vienas, bet... Vienas pat... ir 10 000, ai, man atrodo. Ai, bet didelis skirtumas ganėtinai. Ne, praeis mes buvo gal vienas ir gal 30 tūkstančių kažkas tokio. Nu, panašaus dydžiai. Bet jie mėgsta padaryti heavy on top, taip tuos visus payoutus. Tai jie turėjo šešis finalinius ir jie darė kaip ir 6 finaliniai per 6 dienas Vegase e-sport arenoj. Nu, jau ten show, ten ateina orkestrai visokie. Pristatymai, filmuoja televiziją, ima interviu, ten pagrimuoja, tai, nu jau ten show, tai žinai, reikėtų pasimokinti nu, visiems kitiem. Ir turėjome per šias dienas 6 finalinius, tai balandžio mėnesį pradžioj. Tai mano finalinis turėjo būti balandžio 4. Aš nusikėliau skrydžius į balandžio 6. Galvoju, gerai, liksiu. Nes mano pradinis planas buvo grįžti kovo gal 18 dieną. Nu ir aš galvoju, tada pabūsiu, pakeliausiu po Kaliforniją. Ir tas virusas pradėjo siauti atsipriau. Ir atšaukė finalinį. Ir mes tada bandėm grįžti. Nes visur sienos Europoje užsidarinėjo. Jūs jau grįžote patį ten, ne? Tai mes,
mes nusipirkom kitus skrydžius, ne nelakėm tų savo, nusipirkom per Turkiją, nes per Angliją jau sienos, per Vokietiją gal buvo dar atidarytos, bet per Turkiją su vienu persėdimu. Tai Los Angeles, Stambulas ir Lietuva, tai ganėtinai patogiai, bet reikėjo naktį praleisti oro uoste. Mm. Tai mes perskridom 24, o Turkija uždarė sienos su Lietuva 25. O 25 dieną Lietuva jau Veryga padarė 14 dienų privaloma karantinavimus viešbutį kažkokiam, yeah. ten, kur ten visokie ten, nu, buvo ten visokių cirkų tuose. Tai spėjom į tą traukinį, bet atskridę, iš karto norėjom patys pasitikrinti, ar nesergam. Tai, bet mes nes turėjom simptomų, keletą simptomų turėjom ir sakom norim pasitikrinti ir panašiai, vežkit mus į Santariškes. Atvažiavo greitoji, mus įsodino, nuvežė. Pralaukėm ten, nu, išpildėm anketas, pralaukėm ten eilėje, paėmė tyrimus, tada paguldė į palatą, užrakino kaip kalinius, nei maisto, nieko net, tiesiog vandens buteliukas pusę litro ir viskas. Niekur negali išeiti, tik tai paskambinus, ten, kad ir kažkur tiesiog nori. Nu, labai griežtai viskas, kad. Ir penktą rytą ateina, įsibrauna į kambarį ir sako, nesirgat, bet sako, jūsų vietoj aš kuo greičiau iš tos ligoninės bėgčiau. Nes didelė tikimybė, kad galite sugrėsti ligonį, daug sergančių. Bet sakė, sėk, dvi savaitės turėjom karantinuotis, tai grįžom pas močiutę, tai antram aukšte prabavom dvi savaitės, tai tas dvi savaitės pokerį žaidžiau pagrindę, arba mokinau, ir taip gavosi, kad močiutė ir uošvienė pirmą aukštę, o mes antram aukštę. Tai mums maistą atneša iki laiptų padeda su padėklu, ir mes nusinešam. Tiek be jėgo kontaktų visą atės labai rimtai. Mm-hmm. Nu, nes močiutė riskos grupė, ja, tai ten ir inksto nėra, ir ten su širdim ir taip toliau. O dabar tau yra kažkokia nauja data paskirta, jie sako ką nors? Ne, buvo, ką jie man sakė... Gal tu aisijama pasiūlyk jau. Gal, ne, gal... Antras esi pagal žetons, nebus blogai. Ne, nebus labai blogai, bet visai norėčiau sužaist. Man ten patinka. O, sakė, nu, pirmas dalykas turi Vegas atidaryti. Vegasas uždarytas dar iki dabar. Sakė, Vegas atidarys pirželio pirmą, bet dar nukėlė. Mm. O jie sakė, bus birželio pradžioj arba gegužės pabaigoj. Nu, dar balandžio mėnesį. Mm. Tai dabar net neaišku. Aš spėjau, kad gali būti kokį rudenį tiesiog kartu su Dolbus saupy, jeigu viskas gerai. O darė kažkoks išmokėjimus ar taip ir kam? Šeštos vietos išmokėjimus. A, išmokėjo iš karto. Mm-hmm. Bet iš karto, ne, kaip ir sopė būdavo, kad tas milijonai išmoka ten, tipo. Labai gerai, taip išmoka, žinai. Nu jo, čia toksai. Jau kai kurie ir spėjo išleisti iki finalinio. Toks amerikonas draugelis jau ir spėjo, man atrodo, išleisti ten jis WT Gardens 10 tūkstančių padarė finalinį. Mm-hmm. Tai nežinau, gal 100 tūkstančių gavo. Tai jau pirkinukai, tik tai ten visokie Balenciagos batai, ten prezidentiniai Rolexai, ten po 30 tūkstančių, ten visokios kelionės. Tai kai kuriem žmonėm ilgam neužtenka tų pinigų. Bet. Tai jo, kalbant apie laivą, dabar esi antroje vietoje Lietuvoje. Su 3,9 milijono beveik. Ar turi tikslą aplenkti Tonį? Yra, bet čia toks labiau ilgalaikis. Nes Tonį, tai nu, didelis gan skirtumas. Nu, aišku, dabar, jeigu, pavyzdžiui, laimėtų milijoną, tai būtų jau beveik 5, tai jau sumažėjo tas gepas. Nu, čia tokia biškiai truputėlį nelygi kova tarp mūsų, nes jis žaidžia po 100 tūkstančių, 50 tūkstančių, 205 tūkstančių. Tai jis kaip ir praėjus metais, man atrodo, gal ketvirtas liko 205 tūkstančių ir laimėjo ten 800 tūkstančių. Tai atrodo, iš ten, žinai, 50 žmonių ketvirtam likti. Jo, 205. Ir nu, jis dar tą laimėjo šordeką ten, 240 beveik. Tai jo, tos sumos sakė tokios. Tai tas pagrindinis golas nėra, bet norėčiau šiaip pagal GPI arba POI Player of the Year užimti aukštą vietą. Nes dabar POI lenktynėse Player of the Year, tai esu pirmas Europoje. Ir esu, man atrodo, lygtais 13 ar 14. O GPI esu 23. Va. O, tai va.
Tai norėčiau gal iš tos pusės labiau pasivaržyti. Bet man atrodo irgi, ane, kad galėtum tinkamai varžytis, turi jau labai high rollerus varyti. Ar nėra irgi ten daugiausiai ten yra, taškų? Ten yra taisyklės šiek tiek kitokios, nes už tuos high rollerus nelabai daug taškų duoda. Nu, nes, va, žiūriu, tipo Foxenas, Chidwick, Antonizino, Timotedams, Greenwoodas, Kalio Pulis, aišku, tai visi ten, iš high roller. Nu, ten jie taškų nemažai prisirenka, bet už tą laimėjimą high roller ten duoda kokius 300 taškų, tarkim. O jeigu tu laimėjai WPT mainą, tai tu gauni kokius 600 taškų. Tai iš tos pusės, taip, žinai, sažiningiau. Ir high rolleriai dar turi, kad skaitytųsi dalyvauti, man atrodo, 50 manių minimaliai. Aha, taip. Tai kai kurie net nesiskaičiuoja pagal tą formulę. Tai, bet šiaip be tų high rollerų, manau, galima laimėti. Aišku, labai daug sėkmės reikia ir labai daug laiko. Aš kažkaip tai žiūrėjau Facebook'e tavo, tai kad Tonis tai visą laiką sveikino. Jūs kažkaip esat pažįstami? Ja, kaip ir vienas kitą taip pažįstam, pasisveikinam ir susitinkam mes tose kelionėse. Tai ir Vegas, ir Bahamuose pabendraujam truputėlį. Ja, kažkada ir į Tony Resortą kvietė ir taip toliau. Nu, tokie, šiaip tiesiog... Pažįstami. Pažįstami tiesiog. Dar nesam draugai, nevažiuojam į pertelės kartu ar ten kokį tenisą pažaist, bet gal ateityje. Nu, irgi, žinai, aš galvoju, kad jisai gal galėtų būti tas žmogus, kuris tave įvestų į tą high rollerių visą ringą, high rollerių, super high rollerių. Nu, aš gal dar pats nelabai subrendęs, nežinau. Nu, šiaip galvau ilgai, buvo vienais metais galvoju, noriu įsibandyti čia high rollerius ir panašiai, bet kažkaip, kai pagalvoji, taip, geriau, tai ką žinau, nėra man to labai kažkokio rašo. O, nu gerai, tai kaip sakei, dabartinius tikslus esi išsikėlęs, ane, tai nu, Player of the Year, GPI, tai čia tavo pagrindinis. Kokie apskritai dabar tavo yra pokerio tikslai kažkokie, kaip tu pats sakei, kad juos reikia kelt ir testuot dirbti, kokie dabar jie yra? Tai tas pokeris, aišku, vis tiek number one, tai ką žinau, kokie tikslai pagrindiniai būtų. Tai šiais metais kaip ir šitie, žinai, kaip ir sakiau, kad... Aukštą vietą, tai ką tu skaitai aukštą vietą? Dešimtuką, penketuką? Nu, norėčiau iš tikrųjų, kad mane pakviestų į Vegasą arba Londoną, kai yra GPI apdovanojimai. Tai kad surink kažkurią ten tą nominaciją, tai dažniausiai būna, kad ir Europai, man atrodo, jeigu GPI top 3 irgi apdovanoja Ameriką, tai žinau, kad tikrai būna. Dar ten būna visokie tokie apdovanojimai ir panašiai, tai visai norėtųsi iš tos pusės. O šiaip tai norėtųsi, nu, ką žinau. Iš europiečių, tai tu esi vienas, du, trys, ir čia jau GPI, keturi. Ne? Nu, jeigu jums Sirovičių skaityt kaip Bosnė, nes jis po Bosnės vėliavą žaidžia. Penktas, šeštas. Tai dar turi... Kažkiek. Kempė, Aibingerį, Ambebest ir Adrian Matijas aplink. Nu, jie iškiai aukščiau žaidžia, bet dabar viskas sustoja, tai... Gal ir tie skaičiuojas, neskaičiuoja tu online'inių? Ne. Ir šiaip gaila, galėjo ten kokius ir trofėjus padaryti internete. Labai malonu žmonėm, labai tą prestižą pridėti. O šiaip, ką žinau, tikslai, žinai, kuo geriau pasirodyt, rezultatus parodyt. Dabar, aišku, bar ir kažkiek su kompanija, ir turiu ir steikinu žmonės, ir coachinu, tai tų veiklų daug, bet, aišku, man labiausiai patinka pačiam žaist, keliaut, bendraut, taip toliau. Ir siek geriausių rezultatų. Bet vėlgi, čia šita veikla tavo tokia nėra irgi kažkaip labai gerai žinoma. Tu neskamba, kaip ten mato mokykla, pasiekia tokių rezultatų ir čia panašiai. Nelabai taip viešai, ką žinau, labiau toks gal kuklesnis esu ir šiaip, ką žinau, nereklamuoju. Kiek yra žaidėjai? Dabar te likė du žaidėjai. A, tai. Ja. Daugiausiai gal turėjęs penki žaidėjai, vienu metu ar šešis. Šiaip, nu,
Tiesiog. O pats, patys reguliarūs. Pats tu užsiemi su jais, ar... Ja, beveik visą laiką pats užimdau, užsimdau dabar. Dabar esu pasamdęs trenerį kitą, mokytoją. Tai, ja, nes tiesiog dabar, kai skupai ir panašiai, tai beprotiškai daug laiko pačiam reikia skirti. Kai aš žaidžiu tokius didelius bajinus, nu, tai brangiai kainuoja mano sesijos ir tarkim man po 2 valandas, kas kokias kelias dienas skirti mokymui savo mokinių jau kaip ir prabanga. Tos 2 valandos geriau miegui arba pačio žaidimai. Sak. Ok. Gerai, dar pakalbam dar vieną temą ir tada gal biški eisim link žiūrovų klausimų dar biški. Gerai. Tokių yra. Ta tema yra, aš skaitau, kad tu esi arčiausiai kontraktų su pokerio kambariu. Kažkokio, nu, partį turbūt šiuo metu, kas, nes vėlgi dėmesio ir iš jų gauni. Ir buvai kažkokiuose promo video, kai buvai Sočiai turbūt, ne? Taip. Slidinėjot su NL Profitu ir panašiai. Tai kiek artėsi, ar toli, ar yra kažkokių kalbų, minčių, norėtum, nenorėtum pats tą temą? Tai šiaip norėčiau labai atstovauti gerą kambarį. Tai prieš 1,5 metų aš jau iš Party Pokerio gavau pasiūlymą tapti Twitcheriu. Tipo, žinai, Twitch'inė kaip žaidė ir ten, tipo, tau geresni dėlai, bet aš tas nematau kaip Twitch'erą, tiesiog nenoriu taip pamitinti. Bet tas dėlas yra tiesiog, kad tu Twitch'intum, ar būtum jau online pro skaitytas? Jo, online pro tu esi, bet tu turi komitintis, tarkim, Twitch'inti ten kokias, nežinau, nepamenu tiksliai, nu, tarkim, 10 valandų į savaitę. Mhm. Ten minimum 2 ar 3 dienos. Ir, bet tas nieko nesusijęs su jokiu live ir panašiai. Ir, žinau, pažįstu daug Twitcherių, tai jie turi labai stipriai komitintis prie to viso. Kad išlaikyti visą savo žiūrovų tarpą, taip toliau, turi ir samdyti visokius, kurie darytų video ar taip toliau. Nu, tas visas bendras tas dalykas. Tai šiaip svaršiau, gal pabandyti, bet kažkaip pagalvojau, ai, nelabai, lauksiu geresnę dylą. Ir dabar kažkiek daugiau dėmesio sulaukiu ir panašiai. Ir turiu draugą, kuris dirba Party Pokerį. Ir čia prieš kelias mėnesius buvo jų kaip ir kompanijos iš pokerio pusės, nu, ne balės, bet toks, kaip žinai, toks apibendrinimas, ką jie pasiekė, taip toliau metų kažkoks. Ir jie šiaip aptarinėjo, ar mums nereikia papildomo live pro tipo kažkurio. Ir mano kandidatūra irgi ten buvo paskelbta, nu, tipo, kaip, žinai, kaip kandidato kažkokio. Nes aš manau, kad tu turi visas savybės, kad taptum. Gal vienintelis minusas yra, kad mes esam bloga rinka. Lietuva taip, nėra ta, kur tu gali reklamuoti. Taip, tai čia didžiausias čia minusas turbūt tik tai. Iš tos pusės tai mažai jiems naudos. Bet aišku, visada žydėjas gali atstovauti, nu, didesnė rinka. Jo, man irgi atrodo, kad čia nereiktų apsiriboti tiesiog tuo, nes tai nėra. Tu ne vien tai rinkai, apskritai toks kaip veidas, man atrodo, nu, Taip. Aš, nu, gerai šiaip žinomas esu ir daug visokių Amerikoje ypatingai gerai mane atpažįsta žmonės, nes ten turės, tarkim, kiek aš, 3 finalinius, kuriuos rodė National TV, tipo. Nu, jai. Tai, tarkim, va dabar baigėsi epizodai iš, man atrodo, praeitų metų, tai žmonės visrašinė, žiūrėjau, kaip žaidėjai finalinį stalą, čia, tipo, man patiko, ar ten kažkas tokio, ar ten koks, nu, polna, tiesiog followerių daugiau susirinko ir panašiai, tai tiesiog, jo, aš iš tos pusės ar labai norėčiau, tai visai gal ir nieko būtų ir manau gerai būčiau veidas. Ar yra tarp tikslų? Kad va toks būtinai buvo gal prieš kokius porą metų, kad va ką galiu padaryti, kad va galėčiau tapti. Ar ten prieš kokius 3 metus, nu noriu būti tas veidas būtinai, aš manau geras veidas ir toliau, o dabar kažkaip galvoju, nu, bus, tai bus ir jeigu bus, tai stengsiuosi visą laiką skirsiu taip toliau. Nebus, tai nenuliūsiu tiesiog, kad, nu, kad per daug kažkokių kartelės neusikeltų. O konkretumo nėra, ne, kol kas jokio kažkokio. Konkretumo nėra, nes
matai, anksčiau būdavo, kad tu, nežinau, labai geras žaidėjas arba laimi rezultatai ir tai paima kaip pro kažkokį. Dabar tu turi turėti didelį savo gerbėjų ratą, turi, nu jie žiūri į tai, kiek tu gali atvesti žmonių į, tarkim, jų rinką, ar panašiai, kiek pinigų, srautų, nu, taip toliau. Tas gal visada buvo, bet kas yra, kad party dabar gal perėmė tai, kas Starsi darydavo anksčiau. Starsi rinkdavo gerų žaidėjus ir turėdavo tą veidą savo ir... O dabar, sakykim, kas yra ten Starsų protai, ten, nu, aš nežinau, aš... Niekas aštuonių nežinau. Aštuonių iš dešimt turbūt nežinau, ten, žinau, okei, okay, ten jie... Leksa, Spragi ten gal dar kažkokį, ten, ir turbūt baigtus. Nu, gal ten dar kažkokį vieną, nes yra netgi tų kažkokių, jie turbūt gal yra Twitch'o streameriai ir taip toliau, nu, bet... Netgi ten rytiniuose, tuose fielduose, mažiukose, tai jie ten, aš nežinau, ten apie nieką, Prince Pablo ar ten kažkas, tai ten... Aš irgi mačiau, ir visi pabėga iš tų Starsų ir Negrano, ir ten Livbury, ir Kurganovas. Tas pabėga, dabar tai vien... vėl klausimas, turbūt, žinai, labai nukirpo deals, nu, tiesiog taip, nieko nebesiūlo, tai ką tu ten. Taip. Ir dabar party yra perėmęs visus to žaidėjus. Taip, o tik tai, kad tas Lexas, tai dabar jau kaip ambasadoris tapęs, jau ten jis labai daug darbo dirba už juos. Nu, tai taip, mačiau. Taip, bet nes man dar irgi klausimas, kiek ten tas Lexas laikysis. Jis turbūt, nu, bet vat jisai vienas likęs tas veidas, kur tikrai ir Twitch'e, ir vėlgi, nu, jo rezultatai geri, jis tai kai transliavo Twitch'o per Twitch'o tą, kai turėjo mainą. Taip. Finalinį. Tai buvo vienas ten daugiausių... Didžiausias, labiausiai žiūrimas streamas Twitch'e. Kas lyginant, sakykim, su žaidimais, tai čia ojetų, čia pokeriai, belia koks pasiekimas. Taip, ten aplamai pokeris toks Twitch'e, tai visada būdo, nežinau, viduriukė. Našlaitė ten. Našlaitė, o dabar per tą visą tai buvo žiūrimiausias ten. Nu, bet vėlgi, tik tai Lexas, o daugiau ten, nu, mažai yra. Ir vėlgi, kurie visi, nu, visi išsibėgioja. Ir man atrodo, kad partis neblogai renka visus tuos žaidėjus. Jo, partis gerai juda į tą pusę. Jiems, nu, dar tas rautas nėra kažkoks, nepersvilioja. Dar jiems trūksta tų žmonių ir panašiai, žaidėjų. Kas dabar labai labai pakėlė ir būmino, tai tas visas GG pokeris. Nu, bet ir investuoja labai daug GG. Kaip taip. Ir ambasadoris, ir Twitch'us ten dar, ir ten tuos finalinius, tai aš ką pasibėjau, kad jeigu Starsuose ten kokie 180 tūkstančių sekmanį, ar ten 200 tūkstančių, tai GG pokeris sutraukia ten 100, virš 100 ar 100 tūkstančių aktyvių žaidėjų. Nu, prisijungusiu. Jo, čia man dar kažkas pasakojo, tai, kad Starsai kažkaip biši kitaip skaičiuoja ir kitaip rodo. Mm-hmm. Dėl to atsieit pas Starsus visą laiką atrodo daugiau. Nu, bet čia jau detalės. Ir ten Starsus ten yra taigi, ir sportas, ir live bettingas, ir kazino. Tai ten juos gali būti, kad visus skaičiuoja. Tai ten nesuprasi. Jo, nu, prarado Starsai savo, tai aišku. Na, ta lengmė ir judėjo, kad prarast realiai. Bloginosios situacijas profesionalam, tai automatiškai, kad kažkas atsiras, kas pasiūlys tas sąlygas, tai GG atsirado, party pokeris atsirado, tie kurie augo. Nu ir nėr čia blogai, aš tai tau palinkėsiu tik tapto pro, labai, aš labai laukiu, kada nors koks lietuvis taps pro, kažkaip galvojau, kad Lauris galėtų tapti vienu metu, kažkaip man atrodė, kad galėtų būti netoli. Yra ten tų lietuvių tapusių mažesnių kambariukų ten. Mhm. Ir Daiva ten turbūt Unibeto yra kažkokia ambasadorė. Tai Daiva jau N metų yra sponsoriuojama ar vieno, ar kito. Jo, kažkokiu. Tai paskui buvo, nu, ten tų mažiukų Skandinavų begalybė, man atrodo, buvo tapęs vienu metu, bet ten irgi blogai jam baigęs, kaip jis pasakojo. Tai, nu, aš kažkaip labai norėčiau, kad kas nors taptų tokio didelio, svarbaus kambario veidų. Net jeigu jie čionais toj Lietuvoje kažko super neinvestuotų, kas, nu, būtų savaime suprantama, bet vis tiek būtų toks lengvas, gal kažkoks tai, nu, toks pagyvėjimas ir vėl čia mes taip, gal kažką... Taip, tikrai to visi tikisi ir reikėtų iš tikrųjų Lietuvai, nes Guoga taigi buvo party pokerio kiek metų. Nu, vienas pirmųjų sponsoriųjimų pro. Bet tuo metu dar turbūt Guoga net
toks nesiskaitė lietuvis labai turbūt. Mm-hmm. Dar turbūt tuo metu žaidė kaip ir už ne tai, kad žaidė už Australiją, bet labiau iš anos pusės buvo, o paskui... Taip. Ir visi taip sakydavo, Australas ar čia lietuvis? Ne. Ir dar tas partį tuo metu buvo taip pat kaip tie skandinavų kambariukai. Gerai. Tai pabandom prie žiūrovų iš klausimų perėti. Tik nepadariu, neskaitiko. Ne. Ar gali papasakot apie mitybą? Ar vartoja daug angliavandenių, ir jos riboja, kokia įtaka mityba turi grindinimui apskritai. Nu tai čia aš tada tą klausimą biškį praplėsiu apskritai, kad kaip ir mityba, ir sportas visas. Kokia tavo dienos rutina apskritai yra? Mhm. Kasdieninė. Tai tobula rutina, tai žinai, sportas, gamta, maistas, mityba ir tada tiesiog turi užsikrauti geros emocijos, užsivesti ir tada turi dirbti, tada kaip ir geriausias, tobuliausias. O mityba, tai neskaičiu, kad labai ten kontroliuoju ar skaičiuoju angliavandenius ar ten riebalus, labiau pagal kūną. Ką paprastai ryte darau, tai įsispaudžiu šviežiai tiesiog vaisių, įsispaudžiu sulčių, išgeriu kavos ir mėgsiu labai į kiemą eiti. Labai išpuoselėję savo esu žolytę, vėlę, tai... Čia Kaune ar... Kaune. Tai visada išeinu ant saulės, išeinu basom kojom, pasivaikštam truputėlį, išgeriu sulčių, dažniausiai laikau rankoje stiklinę sulčių, išgeriu, tai čia tokia mano dažniausiai pradžia. Su sportu nėra taip jau tobulai, kad ten kiekvieną dieną ar panašiai, bet stengiuosi bent jau kas porą dienų prisižiūrė. Dabar, kai visi buvo sporto, sporto salės uždarytos, tai namie kažkiek sportau, tai ten su visokiam, žinai, aš nekiu lietuviškai, bet resistant bandais tai susais ir taip ten svoriais pritupimais sakiais ir panašiai. Tai kažkiek minimaliai tą sportą prilaikiau, bet man labai ta gamta padeda iš tikrųjų. Man patinka pasivaikščiot, tas minimalus kažkoks sportavimas turi būti. O mityba, labai jau kažko... Nėra kažko labai specifinio. Nėra labai kažkas tokio, bet vis tiek, žiūri, ką valgai. Taip jau nenori persivalgyti. Ką aš darau, tai kažkaip nepersivalgau pastoviai. Tiesiog stengiuosi pasijauti tiesiog ir užtenka viskas. Tiesiog, žinai, kad ir dar likę ten trešdalis porcijos, bet tiesiog... Bet... Ir tu, kad jausis gerai savijautą. Čia nežinau, toks, žinai, toks net neklausimas. Bet aš, pavyzdžiui, per kiek metų mes ir stojame, esam visokiose tripose buvę, tai kad tu, pavyzdžiui, užtūsintum, tai aš vieną kartą prisimenu. Dovilį tada prisimenu, kai darėm finalinį. Tai čia buvo vienintelis, bet ir tai ten jau tu buvai iškitęs iš turnyro. Taip to. O paskui per visus kartus, tai aš neprisimenu, kad tu, pavyzdžiui, tūsintum, ten dar kažkas, tai kaip pastoja tu alkoholio. Bet matau, kad ten kažkaip vyną kažkokį ten išgeri. Nėra taip, kad visiškai abstinentas būtų. Jo, šiaip manau gal ir netgi šitiek padeda, jeigu ypatingai esi daugiadienių turnyrų ten kažkam tripėsi. Tai žinai, kad kiekvieną dieną reikia žaisti pagrindę. Tai tarkim, jeigu kad ir Vegasi, tai jo, kokio alučio arba vyno kokią taurę, tiesiog taip, žinai, biškiai atplaiduoja. Žinai, kad tau tiesiog ar užmėgti lengviau būtų ar kažkas. Bet šiaip tūsint, tai labai yra. Tai iš tikrųjų, jeigu jau taip gerai tūsint reivint, tai nelabai. Šiaip sunku net atsiminti, kad čia koks buvo. Gal kokie būna ten, žinai, players party ar kažkoks ten. Kartais padauginti alkoholio, nes ten nesuskaičiuoji, nes kai visas baras būna atidarytas, visiems tai... O šiaip tai, aišku, nepadedant, tai kitą dieną atsikelsi su... Nu, čia tai be bejonės. Pagiriom, tai bet, visiškai... Bet vis tiek daug žaidžiate, žinom, pokeristų pasakyti. Ir miegas labai daug reiškia. Esu keletą didelių klaidų padaręs. Vieną didžiausią, tai pamenu, Monake. Skridau ryte anksti, rytiniu skrydžiu, tik atvažiavęs pasidėjau daiktus ir jau žais main eventą. 10 000 dar būdavo, gal nežinau, 2-16 kokiais. Ir atsimenu, kad visą dieną tiesiog galvojau apie miegą, kad nu tiesiog, taip jau užsėmęs už galvos tas rankas, jau taip užsimerkęs, kai jau turi
15 minučių gauni pertrauką, tai tiesiog eini kažkur į kampą ir tiesiog bandai pamiegot pas namus. Tai, tai tas, tas miegas, tai manau kaip ir miegas gal number one man būtų, antras dalykas kažkokia fizinė veikla truputėlį, trečias dalykas maistas kažkoks. O visi kiti, nu, nežinau, meditacija, šalti, ten ledo vonios ir taip toliau. Taip, bet tai nėra gal labiau rutina, nes tai yra labiau nekasdienis tas dalykas. O šiaip tai turiu, turiu tokius, tokius dalykus, tarkim, į dušą, kai tarkim einu ryte, tai mėgstu kartais įsivaizduoti arba įsikelti kažkus tikslus. Tai tarkim būna tokie, kad va, šiandien noriu kuo geriau sužaist, noriu ten tipo šetonų kažkaip pakelt ir visada ta, tos dienos tikslą ir tada finalinį tikslą, kad jau vizualizuoju, vizualizuoju kad jau ten kokiam finaliniam. Visada bandau įsivaizduoti tą patį finalinį stalą, kur Vegas. Nes ten man kaip ir geriausia vieta žaist, nes ten toks dėmesys, žinai, televizija, viskas. Tai visada bandau įsivaizduoti, kad aš ten sėdžiu. O trumpą laikį tikslą, tai bandau tiesiog, žinai, kuo geriau sužaist, kuo mažiau telefono žiūrėt. Jeigu save pagauno, kad jau nu, per, pametu kažkokį handą, žinai, nepastebiu. Tai tada, tarkim, įsikeliu savo 2 valandas be telefono. O ten gali telefonas vibruot, skambint, aš ten nekeliu tiesiog. A čia labai, labai geras, gera savybė labai. Čia apskritai toks ir, ir valios klausimas. Taip, taip. Čia labai gera savybė šiaip bendrai. Nu, bet čia reikia prisivers. Nes tiesiog atrodo, ne, neims telefoną, bet taip nusimetęs tą ranką, niekas čia nevyksta ir norisi... Norisi, žinai, telefoną patikrinti, tai gal kas panašia. Tai toks, čia, čia gali savęs, kaip sakant, neteisnės, čia nu, dopamino poreikis. Tiesiog, taip, taip. Genysą nieko negali padaryti. Ir, ir dėl muzikos, šiaip daug žaidėjų klausosi muzikos visų metų ir panašiai. Aš šiaip anksčiau visą laiką beveik klausydavau muzikos, bet dabar, dabar labai retai klausau muzikos. Sak, su visais kalbuosi, su visais čiatinu, visą stalą užvedinėjau ir taip toliau. Ai, gerai. Jo, tai per to pačio, nes pamiršau paklausti, labai norėjau tą paklausti. Kiek pas tave sprendimuose live sudaro pašalinį informaciją? Telsai, ten kažkokie tai žmogaus backgroundas ir taip toliau. Kiek tu tam skiri dėmesio apskritai? Daug, daug dėmesio. Ypatingai, jeigu žaidi prieš recreational, tiesiog žaidėja, tai stengiuosi pagrindiai iš to ar daryti. Turi keletą showdownų, jį pamatai jo, kaip sužaidė kažką, pamatai, kaip jis elgiasi kažkie. Dažniausiai tokie žaidėjai išduoda labai daug informacijos. Ir tokie žaidėjai labai mėgsta kalbėti, netgi kai blefuoja arba, arba kai turi. Tai jie įsiduoda. Ten, nu, tiesiog paklausi, nu, ten aišku, čia standartinis klausimas, ar parodysi kortas, ten žinai, bet žmonės labai skirtingai atsakinėja ir panašiai. Tai tarkim, paprasčiausias dalykas, ar parodys kortas, tai žmonės sakė, biškai susigėsta ir ten neatsako, tarkim, arba sako, ten kokią, nežinau, vieną kortą, bet matai iš kūno reakcijos, kad jis kaip ir rankas ten, žinai, priglaučia ar kažką tokio, tai toks jaučiasi, kad jis nepatogiai biškai jaučiasi, tai iš karto gali prielaidą daryti, kad žinai. Silpnesnis kažkas. Kad gali, nu, kad daugiau šansų, kad blefuoji. Niekada nėra 100%, nes ypatingai kaip užsieniai seneliai. Jie taip gerai moka viską vaidinti ant drebančias rankas ten viską. Tai ant tokių labai, labai prigaudavo europiečius, pamenu. Ir mane prigaudavo tie seniai. O šiaip, jo, daug, daug iš tikrųjų. Daug iš tikrųjų tą darau. Ir kuo daugiau informacijos, tuo lengviau tau žaist. Ir. Bet kūno, tos kūno kalbos kažkaip mokais, skaitai kažkokią, tai ten, nežinau, literatūrą apie tai, ar, ar iš kur čia esu, yra tie... Esu daug ten visokių video knygų ir ten panašiai skaitęs, bet tas, tas neišmoko nieko tau. Gali kažkiek suprasti tą prigimtį žmogaus, bet, bet tau visiškai nepadės tas rydinti žmogaus, tau tik tai praktika padeda. Tai pastebi. Nu, kaip ir pasąmonė kažkaip pasąmonė tau pasako, kad jis blefuoja, nes jis, tarkim, tą padarė. Tu ne, kažkaip, nežinau, pas mane taip automatiškai gaunasi, pamatau ir man taip užsifiksuoja, kad va, jis, jis blefuoja. Arba visi žmonės taip daro, tai dažniau, kad jis blefuos. Negu taip, kad ieškau, kad, žinai, žiūri ten, ten į pulsą, žiūri ten kažką, nu, aišku, ten pasižiūri, ten bairis kokius paskaldai ir panašiai, bet,
Bet ten, kai kiti žmonės ten, žinai, žiūri į koją, ar nedreba, ar ten pulsą žiūri iš rastai. Toks biškai gal pervertinta šitoje vietoje, man atrodo, nes visų pirma, labai skirtingai žmonės reaguoja. Čia turi labai jau, labai daug informacijos apie jį turėti, kad tu ten žinotum. Taip. Ar jis nervuojas tada, kai blefuoja, ar jis nervuojas, kad per gerai turi. Arba ten, žinai, kokia lūpa pajudina, ar jau, jau lūpa pajudino, čia tik galėtų reikšti tik vieną. Jo, čia tokiu būna. Arba ten, žinai, kokia pradėjo mirksėti labiau ar kažkas ten. Tai tokie labai minimalus. Bet jo, į tavo klausimą tai atsakyčiau labai daug naudoju. Labai. Ar žaidi kešt žaidimus live online? Tai live tai tikrai mačiau žaidi? Jo, live tai online. Pažaidžiu truputėlį, o online tai labai, labai, labai minimaliai. Sit spin and go? Ne. Ką manai apie spin and go formatas? Metęs esu spin and go. Esi bandęs? Jo, esu neskaičiu, kad nemažai, bet esu kažkiek sužaidęs, bet kažkaip pažaisdau, šiaip įdomu ten pažais, bet nematau, kad laiko man atrodo grįžimas. O šiaip, kurie grinina, tai tiesiog toks labiau sakyčiau, kad jie iš regbeko gyvena, negu iš ten. Tai jau nebėra arba, ten tų regbeko. Arba jackpotą laukia įsuk, nes... Čia jau kita sfera tiesiog. Ten labiau jau kaip darbas, ten jau gal to žaidimo darbas. Jo, ir žinau, kad ten būna net visokie tokie subtilios strategijos, tarkim, pasakoja man toks vokietukas, jis iš Rigbeko gyvena, jis ten Diamond Elite surinkė Smarty Pokerį, kur realiai, jeigu tu jį surinki, ten man atrodo apie 100% Rigbeko gali gauti, bet ten leaderboardas kažkoks, nu ten nežinau kaip tiksliai reikia. Tai sakė, 2 mėnesius dieną iš dienos žaidė, nes buvo didesnė tikimybė, kad jis suks kažkas milijoną arba 100 000, nes ten kažkaip pagal tikimybę, jeigu tarkim neįsuka, nežinau, 100 000 spiningau neįsuka niekas didelio jackpoto, tai tada jau per sekančius ten 20 000 didelis šansas, kad kažkas tikrai įsuks. Mm-hmm. Nes, tipo, nu taip tikimybės veikia. Ja. Tai sakė, 2 mėnesius dieną iš dienos ten po 6-8 valandas žaisdavo ir ten draugės gimtainį ten praleidė, sako, ir ten visus draugų ir ten bernvakarius, sakius, panašiai ir galų galiausiai įsuko 100 000. Na, pasisekė. Martynas klausė, ką Matas mano apie Aleksandro Vošnio kobasterio žaidimą? Kobasteris dabar buvo čia iššokęs į visiškai ir į visus 5 štukinius ir taip toliau, tai gal teko žaidimą? Aha, jis turi labai gerą, manau, darbui tą požiūrį. Jis stipriai dirba, jis kai aš tiesiog vienu metu, kiekvieną dieną be išimties tiesiog žaisdavo ir dirbdavo ir panašiai. Nu, aš nesu, kiek esu istorijų girdėjęs, tai žaisti gal jis daug žaidžia. Kaip ten su darbu, nes jisai pats yra sakęs, kad jis iš tų kur knygų ir video. Taip, aš man atrodo, porą kartų esu jį sutikęs ir kalbėjęs, tai šiaip normalus viskas žmogus, žaidžia gerai, o kiek jis tobulėja ir panašiai, tai tokių nežinau, o šiaip žaidimas tai jisai patinka. Jis turi tų labiau daug tokių triukų. Mūvų, jo, turi, jo, biški turi. Euras klausė, kokie sprendimai veiksmai pradėjo išlipti iš didžiausio downswingo, nu tai čia jau mes biški pakalbėjom, jeigu dar nori kažką gali pridėti į tą temą. Tai labiau kokybė, daugiau off-table tobulėjimas, mažiau stalų žaidimas. Pagrindė tas, nes tiesiog nuo 16-20 stalų perėjau tiesiog iki 12-10 stalų ir daugiau dėmesio pradėjau skirti. Tiesiog nuo robotizmo perėjau tokį labiau mąstymą, grįžau toks iš grinderio į labiau tokį, bandžiau pokeristą. Šiaip sunkiai man sekėsi, nes porą metų kaip ir labai daug grindinau ir tada taip jau net gaila būdavo. Tuštuma atsiranda tokia biškė. Net gaila būdavo nejungti kažkokio, neregistruotis kažkokį turnyrą, nes tarkim ten koks geras turnyras ir tu nori ten, kaip ten nežinau, kokiais 2014 metais ten koks hot 11, atrodo toks geras, tiek daug žmonių, ten už pirmą vietą ten nežinau būdavo iki 10 000 gal. Nu kaip tokio nejungti?
bet tada, nu, eidau ant kokybės labiau, tai tas padėjo, nu, žaidimas pagerėjo automatiškai. O, o kiek dabar selektini žaidimus ir kokiais kriterijais tu juos selektini? Tai price pool'ai, aišku, sekmanis tai pagrindę price pool'ų žiūriu, pagal dydį, struktūras kažkiek irgi. Jeigu, jeigu noriu žaisti kažkokį štukinį, ar ten dvi štukinį, ar penki štukinį, tai noriu, kad geros struktūros būtų. Nu, bet tai čia jau tuos atsirinkęs esi. Ar, ar, ar yra, kad nu, atsidarai ten sekmadienį lobby ir susiregini ten kažką. Ir, pavyzdžiui, yra kažkoks turnyras, kurį pagal kažką sprendė arba žaisi arba ne. Jo, tai, tai yra tokių turnyrų, bet ten jau tokie mažų fieldų turnyrai. Tarkim, dieninis tūkstančio varmopas. Tai pagal tai, kiek yra žuvų, pagal tai nusprendžia ar šokt ar ne. Mm. Ir, ir kas gerai tuose mažuose turnyruose, kad tu gali selektinti stalą ir net sytą. Tai tarkim, nu tarkim, visi stalai po 7 žmonės, o vienas 6. Tai tu, jeigu užsiregistrusi, gausi tam 6. Ai, taip netgi. Taip, tai tu automatiškai gauni pasirinkę stalą, teoriškai. Ir, ai, žiūri pagal tai. Ir tarkim, jo, tam tūkstantiniam rigbeko, tarsi, rigbeko jokio, reikia spam, o žaidi vien su regas. Tai tiesiog pasijungi kažkokį šimtinį, ten tiesiog tarysi, žinau, tarysi tą patį ir su daug mažesnė variacija tiesiog yra. Prie to pačiu dar klasę, gali išvaryti top 5 šių dienų pasaulio žaidėjus tam. Ha. Labai sunku, greitai keičiasi. Ir tuos 5, manau, tilptų ir kokie 30 žaidėjų. Nu, tai... šiaip bet vis tiek, aš, gal nu, tokius pirmus vardus, kurie tau, kurie nu, tikrai imponuoja ir... Jo, tai kas man labai patinka, kaip žaidžia, tai va tas Tomaty, Bushu Team, Bushu Tama. Aišku, ten yra tie ir kešistai, kaip Linus Lovas. Yra visai patinka, kaip žaidžia Charlie Karelis, visai įdomus stilius, visiškai tas Ali Sirovič, pilna ten tų žaidėjų Patsas, ten yra ir Europinas, Ben CB, ten, nu, tiek daug ten tų žaidėjų gali įdėti tuos top 5, kad sunku, sunku. Pusę metų atrodo praeina jau, jau tas, žinai, tai vienas iškyla, tai kitas iškyla, tie, tie ir domsvingai ir panašiai. Tai čia tiesiog, nežinau, kaip, kaip skaityti, kas yra top 5 pagal kokius kriterijus. Nu, pagal įsivaizdavimą savo, taigi nėra kitų kriterijų. Vis tiek jie tokie subjektyvus tie kriterijai. Jeigu reikėtų procentalį palyginti mokymas ir žaidimą, tai kiek dabar skiri procentalį žaidimų ir mokymuose ir kiek anksčiau skirdavai? Ar, ar pasikeitė tas santykis? Dabar, dabar daugiau dar, manau, mokinuosi pagal santykį, nes mažiau žaidžiu. O šiaip mokinuosi gal panašų kiekį kaip ir anksčiau, tik tai, kad anksčiau daugiau gal grindinau. Nu, daugiau dienų žaisdavau, daugiau valandų. O dabar, nu, teoriškai skiriu nuo pusę valandos iki valandos po kiekvienos sesijos, tuos visus pažymėtus endus. Ir kartą arba du kartus savaitę su, su draugais darau, arba pats darau. Tiesiog žiūriu N-Historius, arba IP'o, arba WebSolveris, arba Holden Resources ir panašiai. Tai, tai sakyčiau, sakyčiau labai priklauso, jeigu nori taip maintaininti save, tai labiau turėtų taip reguliariai prisižiūrėti, nu, po valandą į dieną ar panašiai. Nu, aš, mano labai daug, tarkim, aš net neskaičiuoju, kad aš, tarkim, žiūriu kažkokį finalinį stalą YouTube'ai, kurį, tarkim, sužaidė ten 5000. Tai aš net neskaitau, kad aš mokinuosi. Jo, aš tiesiog, irgi, žinai, šitas, jo. Tai ten tiesiog, jeigu taip tiesiog tobulėjimas to neskaičiuojant, o taip, tai manau tikrai kokias 3 valandos į dieną ten tos medžiagos pasižiūri savo kažkiek žaidimą ar taip toliau. O, o dar ką pridėsiu, tai tiem žmonėm, kurie nori kilti limitais, tai turėtų labai daug to, nu, tobulėti. Manau, turėtų būti kokie, nežinau, pam am pam. Tiesiog, tu turi būti tikras iš, iš to žaidimo. Tiesiog, tarkim, nori kilti iš medium limito į high. Tai turėtum tiesiog ne taip, kad
ai, va, išbandysiu save, ai, jeigu minusuosiu, daugiau laiko skirsiu, jeigu gerai seksis, mažiau laiko. Turėtų būti jau pasiruošęs viskam. Nes, nu, akivaizdžiai, kad ten lygiai žaidimo yra daug skirtingesnis. Mm. Jau... Ne, čia toksai. Nu, čia kaip kokiam tenise, tarkim, įsivaizduok ten kokiam dalyvauji jau aukščiausiose tuose, nežinau, kaip jie vadinasi, ten, žinai, kaip būna Grand kirčiai. Slam. Jo, Grand Slamai, ir kur dalyvauji ten challengeriai, kaip, na, nežinau, kaip jį ten irgi. Tai lygis, žinai, ten na. 5 kartus keičiasi, tai, tai iš to į tą, tai tiesiog be galo daug. Geras palyginimas. Čia kaip jo, kaip Lietuvos futbolo lygai žaidė ir čempionų lygą. Šitą irgi apkalbėjom, bet visi žaidėjai kalba apie darbą su PIO. Kokie manai yra dar efektyvūs mokymosi būdai be, nu, be solverių, programų, dar kažko, tai ko, ką tu išskirtum, kas tau labiausiai padėtų? Labai priklauso, kuriam lygiai, bet tarkim, ką aš žiūriu, tai aš daug tų finalinių stalų replėjų žiūriu. Kas manau, kad aš ir apie kitus dienės daug sudarau nuomonės ir pamatau savo... Čia turi būtent omeny online, ne? Jo, online. Ir laivą irgi žiūriu, irgi daug informacijos gali gauti, ypatingai ten kokioje Amerikoje ir panašiai, va, kad ir ruošiausi į... WT 5 Diamonds Vegas gruodžio mėnesį važiuoti ir jau planau žaisti 25 tūkstančių ir ten didesni bainai ir 5 tūkstančių, 10 tūkstančių, bet daug yra tie patys žaidėjai, kurie žaidžia. Tai daug pražiūrėjau ten visokių finalinių ir pamatai maždaug, kurios žaidėjai yra stipriosios sritys, kurios, žinai, silpnosios kažkokių. O šiaip tai... Jo, jeigu šiaip nemokama informacija, tai finalinių stalų gerai gali gauti vieną geriausią, manau, be pagalbinių programų. Nu gerai, dabar jau... Nu, su kitais gali kalbėti ir panašiai, bet... Nu jo, čia tas labai daug prideda irgi. Nuomonių, kuo daugiau nuomonių gausi, tu tau geriau, nes, sak, labiau apsuksi tą visą savo mąstymą, išplėsi mąstymą savo galimybės kažkiek. Čia, jo, be abejonės. Eisim link pabaigos, tai tokie du, jie yra susiję klausimai, būdu. Ką veiktum be pokerio? Jeigu, ar turi apskritai kažkokių kitų projektų be pokerio? Kažką vystai, verslus kažkoks, tai ar ne? Įdomu to, jo, aišku, norėčiau labai visokių verslų ir panašiai, bet reikia daug mokintis tame, o ką norėčiau, tai būti profesionalus sportininkas. Tai jau nebepavyksta. Dabar jau tik tai gali... Aš vis dar galvoju, laikau tą mintį, kad ten kokiu A lygoje gal tap žaidėjų, why not? Pasiek... Dar vis galvoju, kad galėtų. Nu, dar... Nes mačiau, žaidė futbolą, ne? Žaidžiu, bet tokia... Ir Anglija. Ja, daug žaidžiau, bet mėgėjiškam kažkam lygiai, bet jaučiu, kad Anglija šiaip gerą buvau paėmęs tokį ritmą, kad... Realiai kiekvieną dieną po 2 valandas tą futbolą žaisdau be jokių treniruočių, tokių, žinai, kaip futbolininkai turi. Tai buvau ir pakelęs šiek tiek ir aukštesnį lygį, kad jau mane kviesdavo į tokius labiau mėgėjų, bet jau tie mėgėjai žaidžia kažkurioje lygoje, žinai, jau ten, kokioj, žinai, Anglijos 8 lygoje, ten kokių apskrities lygoje. Tai jau net ir tokias kviesdavo komandos, kur jau atrodo vis tiek jau yra kažkoks, žinai, prasimušimas. Bet tada išvažiavau vėl kelionės, mėnesis be futbolo ir, žinai, viską prarandi ten, tą visą, žinai, kaip ir kokiam krepšinį ir panašiai, bet kuriam sportė, kad prarandi tą jutimą. Ja, reikia įvažiuoti. Su kamuoliu ar kažką, tai su mano dabar darbo, tai labai, labai sunku kažką labai dirbti sunkiai, bet... Mes draugais esam, žinok, apsvarstę. Aš to pavardinsiu sporto šakas, kur gali siekti rezultatų. Aš irgi vieną pasakysiu. Kur nesvarbu nuo amžiaus. Tai mes tai svarstėm apie tai, apie olimpines šakas, nu, nes, nu, tai, kad dalyvauti. Aš irgi. Tai visoje gali imti jojimą. Juot gali ten, yra jojančių po 70 metų, man atrodo, ten dar. Tada šaudimą. Aha. Šaudimą irgi yra amžių žmonių.
Nu, Kerlingas visada dar likęs yra. Pana, dar kažkas buvo... Nu, neprisiminsiu dabar, bet šitos tai visą laiką tos yra, kur kažkokio tai amžius, aišku, kažkiek įtakoja, bet dar Aš šiaip turiu tą svajonę patekti į olimpines. Tai va. Ir žiūrėjau iš visų šakų, tai kerlingas kaip ir labiausiai patiko, nes nėra profesionalų. Europa nėra profesionalų. Realiai žmonės jokie negyvena iš kerlingo, tik tai kanadiečiai ir amerikonai gali gyventi iš kerlingo kažkiek. O tarkim, kad ir anglai ir panašiai, tai jie tiesiog labai sunkiai gyvena. Nu, iš pačio kerlingo tu nieko neuždirbi, tik tai iš čia reklamų gali. Nu, jeigu tu, tarkim, turi, žinai, o jeigu laimi ten kokį olimpinį auksą, aišku, ten iš valstybės gauni tuos pinigus, bet turiu omeny, kad tą jau atlyginimą kažkokį ir panašiai. Mm. Tai kerlingas yra, iš tikrųjų, net radau ir federaciją, ir žinau, kur treniruotis, ir žinau visą tvarką, ir žinau Lietuvą kokiam lygį ir taip toliau. Tai va, nu, dar matai, yra perspektyvų. Ir dar sako, kad kerlingas kaip šakmatin ledo. Nu jo, jo, ten kad. Tai, o šakmatų žaidės mokyklai, tai visai nieko. Tai prie to pačio čia, aš nežinau, dar... Ar domies kokiais noras blokčeininiais projektais, ar nesidami? Yra kažkokių, tai tau įdomi tas rytis apskritai? Čia apie tuos IPA, ar čia labiau tokie startupai, ar žinok, blockchain, tai čia labiau ar iš kriptovaliu, ar nu, tiesiog? Nu, sakykim, tiesiog turbūt. Mogus užklausyti, bijau. Minimaliai kažkiek domiuosi. Tarkim, nu, aš esu investavęs kažkiek į kriptovaliutą, kaip ir visi, manau, pakiristai kažkiek įmerkę. Ne, aš tai jau nesu jokių kriptovaliutą. Kažkiek įmerkę kojas bent kažkiek, vieni anksčiau šoko, kiti vėliau, o aš šiaip tai iš tos technologijos, taip toliau, tai nesu labai. Nors va turiu klasioką, kuris dirba, iš tikrųjų čia, antro, Luxemburgo kompanija į Lietuvą atėjo ir turi ofisą blockchain.com ar kažkas tokio. Nu, yra viena didžiausių ten jų tradingo ir walletų kompanija, tai pasaulyje. Tai. O šiaip tai, jo, manau, gera ta visa sistema, technologija, taip toliau, bet dar nelabai yra pritaikyta. Nu, aš žinau, kad bankuose dabar kažkiek pritaikinėja ir ten, nu, tarkim... Tai bet kur čia galima pritaikyti. Čia ir tokiam delivery gali pritaikyti. Tai, jo, labai įdėlė. Tai gerai, eisim į pabaigą, išvarėm 2 valandas beveik. Tai aš tau, ką aš tau palinkėsiu, tai pakilti pirmą vietą Lietuvoj, čia pirmą, pasiekti savo tarptautinių tikslų, čia antrą. Nu ir kad, žinau, kad turėtų tau ganėtinai būti sunku, pripratusiam daug keliauti sėdėti namuose. Aha. Tai kad atidarytų greičiau sienas, kad galėtų pasileisti turnyrą ir kad galėtų vėl važiuoti vaizdus. Gerų vestų. Taip. Kad jūs tuokėtės, ne? Taip, kažkada tai rugpjūčio mėnesį tuokėmės. Iš tikrųjų, nežinau, kaip bus, nes pas mus svečių sąrašas nemažai užsieniečių yra. Tai vestuvės įvyks tikrai, bet kiek bus svečių, tai neaišku. O iš tos pusės, kad aplink guoga, tai tikiuosi jis nesiklauso, nes sakys, blemai, neleisiu, tu eisiu. Nu, 2 valandų nebus sugebėjęs išklausyti. Čia tik pabaigai. Ja, tai šiaip labai džiugu, kad Lietuvoje atrodo labai lengvai susidarojęs, tuo visu taip pažapojo. Lietuvoje vis tik tokia Europos kaip ir provincija labiau, kur tas turizmas nėra jau taip labai įsišakoja stipriai, kaip kokia, žinai, ar Anglija, ar ten Prancūzija lyginu su vakarais. Čia nuo šalies priklauso, kur mačiau gerą memo labai internete, kad estai džiaugiasi, kad pagaliau baigėsi šitas karantinas ir jie nebeturi laikytis 2 metrų atstumo ir galės grįžti savo saugų 5 metrų atstumo. Visada. Tai ir Lietuvai panašiai, manau, su tankumu. Tai jo, geras. Tai gerai, tai ačiū, kad atvykai tau. Tai ačiū, kad pasikvietei. Tiek laiko, nu tai čia, žinai. Buvo smagu. O tai čia tas laikas paprastai porą valandų, ar čia tik su manim? Šiaip stengiasi laikai 1,5 tilpti. Šitas yra ilgiausias. Nebuvo ilgiausias, bet ir tai dar, man atrodo, daug temų, kurias galėjom paliesti, nes tu matai, esi tas žmogus,
vis tiek toksai role leaders šitoj industrijoje yra, sakykime, ir visi pradedantis, ir žaidžiantis, nu, turi tave kaip pavyzdį, Aha. kurį norėtų matyti. Tai manau, kad yra įdomu, kaip tu tą pasiekiai, ką tu darai kitaip, negu jie darė ir panašiai. Taip, taip, taip. Aš irgi buvau toj vietoj, kur kiekvieną dieną žiūrėdau Lietuvos pokeristų elitą, kaip žaidžia internete ten didžiausius turnyrus. Tai aš man labai irgi padėdavo. Atsimenu, kiekvieną dieną pokerinių žiūrėdavau, kokie lietuviai ką laimėdavo. Yeah. O tais laikais dar pokerinius rašydavo, kad ten laimi 2000 jau parašo yeah. kokį nu, turnyrą. Dabar jau nebeįdomu. Dabar jau nėra to pokerinius. Bet aš šiaip šiandien taip bendrai kalbant, tai žiūrėjau Pocket 5 su reitingus. Tai Lietuva yra 7 vietoj pasaulyje. Nu, tai ta prasme... Šiai ir wow. Jo, mes... Krepšinį gal tai geriau esam reitingę pasaulyje. Nu, daugiau nėra srities. Nu, ir pagal savižudybės, aišku. Bet tai čia kelios sritis yra, kur mes taip Šiaip gerai atrodom. Pasaulyje tai mūsų Sibija. Iš tikrųjų, tai va. Amerikoje iš Lietuvos, wow. Arba sutinki kažkokį recreational žaidėją, kuris sako, ai, Lietuva, tai čia palauk, čia rytų pakrantėje valstyje kažkur ir panašiai. Arba tokį, oi, tai jūs gerai pokerį žaidžiat ir panašiai. Tai Lietuva iš tikrųjų pokerio žemėlapį yra labai, labai vertinama. Ir jeigu jau mato, kad lietuvis žinos, kad ne, žinai, kad tikrai lengvai net tuos nei vieno žetono. Tai va, tai visi stengiamės taip nešto vardą toliau ir statom. Gerai, dėkui labai tu. Dėkui ir tau.